Visų vairuotojų dėmesiui labai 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 svarbus pranešimas iš Regitros. Yra svarbu pasitikrinti savo medicininę pažymą, pažiūrėti, ar jį galioja, nes nuo 25 metų sausio 1 dienos, jeigu negalios jūsų medicininė pažyma, jūs prarasite teisės. Tiesiog jos negalios. Pavyzdžiui, man jau reikia stoti į eilę pas gydytojus ir pasitikrinti savo visą sveikatą ir gauti medicininę pažymą. Tai padarykite jau dabar, nes garantuoju, eilės bus didelės, o vairuoti norim, o nenorim vairuoti be teisių. Kaip galite pasitikrinti, ar jūsų medicininė pažyma dar galioja? Yra du būdai. Tai pirmas, identifikavus save per elektroninius valdžios vartus vartotojų portale. Antras, suvedus vairuotojo pažymėjimo numerį ir asmens kodą Regitros elektroninėje sistemoje. Tai dar kart primenu, kad nuo sausio 1 negalios jūsų teisės, jeigu neturėsite medicininės pažymos. Tai paskubėkite registruotis pas gydytojus, susitvarkykit viską ir turėkite galiojančias teisės. Viskas. Man reikia, kad druskos būtų. Tu senės druskotas. Man mineralų reikia. Aš taip pat jau pusę druskos, pusę saldžių. Jo. Dabis, nežinau, ne? Ne, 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 what the fuck, tikrai ne. Ne, yra fainai, kada įkrenta vienas netyčia sūrus į saldų, arba atvirkščiai. Bet negali būti daug, turi išlaikytą netikėtumo popkorną. Kitai, kad mūsų podcast'e yra sūrus tarp saldžių. Aš šiaip, pavyzdžiui, pastebėjau, kad aš nelabai saldžių dalykų mėgstu. Ar kitaip atrodo? Šiaip jums taip, jis nėra. To moteris saldžių. Ne, ne, kas čia man? Kas čia? Kas čia? Buuu! Čia komplimentas savo moteriai. Ačiū, gauna pakankamai komplimentų. Nereikia į dar. Niekada. Nu, fiziškai stipriu vyru. Nereikia komplimentų nebus per daug. Bus per daug. O tu jau tei kažkokia, tai buvo išvykęs į Turkiją. A mes įrašinėjom jau? Mes įrašinėjom jau. Jau nuo to, kad aš pagyriau savo moterį, nuo ten yra start. Ačiū, aš perdusiu jai. Nes nejaučiu to. Nejauti, kad į tavo moterį buvo užvalgomas? Ne, kad žuo, senti, aš netai, kad nejaučiu, aš mačiau, na, bet nebuvo toks tu gebėjai ir tokia, aš ne. Ne, tiesiog taip pat... Bet patiko jai. Ne, bejoju, mes išeinam. Manau, kad patiko. Ble, sen, nes jie nežiūrėjo tie, kur tokie normalus turkiai, jie žiūrėjo tie tokie, kur metras pėmri. A, jo. Metro, žinai, jau kur kiaušus maigo. Tai, nu buvo, taip, kur, vis tiek, jie ten, na, šiaip nepasakyčiau, kad visi rengas labai ten Stomburgo vaikšto, nes Turkija sekuliari valstybė, kas reiškia, kad jie, nu, taip, nėra ten pas jūs privaloma, taip vaikšto, tai tu taip. Kaip nori, taip eini. Tu galvoji, kad visi vaikšto tokia purytė maža? Ne, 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 su, ai, burka? Jo, kad moteris per pašto dėžutę žiūri, žinai. Tai, ne, aš žinojau, kad taip nėra, taip, kai, jeigu pasiskaitai, tai žinai, supranti. Žinai, duok to moterim laisvės, gerai prasidės. Tai, žinai, ten, Gabrielė, galvoji, taip, blėt, ką aš tai bus, kai mes varysim vis tiek, nu, taip, ten, kaip vasarį, mes vieną dieną, kai buvom 2-9 laipsnį, žinai. Taip. Ten tu apsirengi, kad nebūtų karšta. Ir pamanas, vieną iš paskutinių dienų jau, žinai, visi rūbai sunešioti, jau tritėtis bišikas liko, žinai. Ir pas ją liko, nu, tipo, ahujeni rūbai viskas įvys, bet apsirengi, aš toks, ble, žiūrės labai žiūrės, turi, labai žiūrės. Jo. Tai, tokia, nu jo, gali būti. Aš pavyzdžiui, iki pat paskutinės dienos bijojau užsidėti maikę, aš turiu tą su amerikiečio ambasados. Aš bijojau į turgą eiti su amerikonišką maikę, nes aš bijau, kad spjausi veidamą, nes taip Amerika Izraelį palaiko. Taip. Ir turkai nekenčia labai Izraelį. Bet nieko nebuvo, nekreipė dėmesio. Bet tarškai kaip ir sąjungininkai. Jo, bet jie ir su Rusija, žinai. Tai. Jo, gerai. Aš kai buvom tada sugnę Italijai, mes sakė, varėm į Kendriko koncą. Jo. Ir laukėm eiliai. Ir buvo maros... Jinai buvo prieki, aš gale buvau, sako, tu viena, tipo, apsauginis, sako, ne, tipo, mane praėjo su to bičiu, žinai. Yeah. Jis taip pasižiūrėjo man, sako, ką tu darai? Tiesiog tokia, aš buvau, what the fuck, kas čia dabar buvo, žinai, tipo, why you with this guy? Tipo, tai pasižiūrėjo. Tokia, kad jis jakavo? Nemanau. Nemanau. Aš buvau tada po operacijos, biškį buvau sukritęs. Ugnės reakcija. I don't know him too. Italai čia šalai jobo nėra, blėt. Visi šalai yra to pasiryta, kad... Ančiešalai. Man jėkingiausia, kai Italijai buvom ir mes turim tą draugelį, taip, iš kiemo, kuri ten virš 2 metrų yra toks dildo, didelis labai. Ir tai visur Italijai, kur vaikštų, jis, oi, tu nau. Štai ta tokia, kai ėjom į tą pažnyčią, apsauginį, sakys, nihuja sibe, žinai, ten fotkai visi. Bet pabūtent taip ir pasakė. Jo. Nihuja sibe. Visi fotnas visiems buvo neįprasta pamatyti, bet ne, niekas. Ir
Turkija nieks neklausinėjo. Va, tai o kaip jūs pasirinkot Turkiją? Valgė kioftę? Ne, viską valgiau. Kioftė yra, aš kaip buvau, aš valgiau kioftę. Čia tos, kai lapą sumaišo? Ne, čia tiesiog didelis batono gabalas, perpjautas per pusę ir pridėta mėsytės ir uždaro. Aš nevalgiau nieko į bulką suviniotą, aš lėkštai tos valgydavau. Vienintelį valgiau šiaip visai skanus, bet toks nekasdienis dalykas, žuvies kebabus, taip ten labai populiariu. Ir kažkokias, nežinau, kas ten per žuvis, bet taip kepa ten gatvėj. Tokį ilgį, blėt, nedidelės labai. Pakepa šilę. Aš tai įsivaizduoju, kur įdeda visą žuvį, tiesiog ne... ten tokį įviniuoja, tiesiog į tešlą. Ne, ten tokias mažas žuvytės, taip pakepa, prieskuniuoja dachoje ir realiai tiesiog prideda tas žalės tau, įdeda tas žuvis, sumaišo tokį, nesumaišo, bet taip susuka ir jis nėra toks, žinai, kaip kebabas kitait sustas. Ten tiesiog tokį keturis kartus apverčia, va. Ir labai neįprasta, rūkštu ir labai toks, skumbrė primena tas žuvis. Jeigu esat karštą rūkimo valgė, tai toks maždaug skonis. Man tai patiko, man tai turkų maistas patinka, man skanus. Ne, ne, turkų maistas zaibys, bet aš nebegrįšiu į Stambulą, nebent reikės, žinai. Nahui, man tai, aš nesuprantu žmonių, kurie taip vaikšta ir ten, tokią kultūrą. Bet žinai, kas, aš kai dirbau barzdas kučiuos, ateido klientų. Ir jie skydo, būdo turkai kaip kirpėjai. Turkiai is the best country in the world. Tai prasme, jie pizda kaip mėgsta. Nu jo, jie yra žmonių, kurie tiesiog kaip... išdievino Turkiją. Bet jie turkai. Ne, lietuviai. Buvo lietuviai, kokia apsurga, tai jie sako, aš pizda. Moteris, pavyzdžiui, labai irgi mėgsta Turkiją. Aš nežinau, kodėl. Nes bet mes kai buvom... Bet aš biškį padariau mažai rasizmą, kada dirbau. Vardas kučios, nes vienas turkas kirpėjas, jis pradėjo tiesiog stumtant Lietuvos. You have nothing, no animals, no woods, no in Turkey we have mountains. Animals, va tu pydai. Ir aš sakau, go back to your fucking country. Teisingai. Čia ne, rasizmas. Tu apgyniai Lietuvą. Jo, aš tiesiog, aš apgyniu Lietuvą. Mano numeris yra 13. Būtum pridėjęs, you fucking monkey. Čia būtų jau peržengtai. Nu čia kaip Rusija, kurie seniai Rusija, va čia tai valstybė. Nes už pisa eiliai su manim prezentuoji, tu pys nakui šiek kartu. Nu jam toks buvo, jis toks truputėlį keistokas. Mano keltą klasį yra baigęs, tai negalėkė per daug. Žinai, jis pasigavo į tą transą, jie ir jis pradėjo tiesiog, jis nieko neturi čia. Bet čia, aš suprantu. Tai kodėl tu seniai čia dirbi, žinai? Jo. Nu, šiaip žinai, su visą pagirbą jam. Jis dirba čia, nes jis gali išdavinėti savo žmogą. Ir aš žinau, kad tai buvo. Ir netgi mačiau, bet... Mes susisieksim su jie netgi. Jo. Galimai. Ne, šitą, matai, galima taip sakyti, nes Turkija visų pirma gigantinė valstybė yra, su didžiulė istorija ir panašiai, tai nu, jie turi kuo didžiuotis, tikrai. O Turkija yra genocidų, genocidų gali didžiuotis. Galim. Niekurio nebuvo. Ja, jų nuomonė. Tai žinai... Žinot, kaip atsirado turkų vėliava? Ne. Į tą istoriją. Ne, papasakai. Kada darė genocidą? Kažkurį. Pirmąjį ar antrą, aš nežinau. Žodžiu, labai žudė daug. Ir tada buvo kraujo klanas. Ir tada pamatė... Tiek daug žudė, kad atėjo naktis. Ir dėl to menulis žvaigždė. Ne, aš nežinau, ar jo žudė, ar jie žudė. Nu, žodžiu, kažkas kažką žudė. Man pasakė tą istoriją. Okay. Ir tipo, žudė labai daug ir pasipylė daug kraujo ant žemės. Ir iš to kraujo išsidėstė tos visos menulis ir tipo žvaigždė. Aš žinau, kad ne tokia istorija, bet aš tikiu tavim, nes taip atrodo, kad taip galėtų. Ir Ataturkas dievas yra. Du dalykai, tai ne, tipo, šitai sramo buvo pasakyti. Kad jie myli tą valstybę labai matos, žinai, kai tu būni Turkijai ir visur kaini ant kalnų ir panašiai visur po vėliavą įpysta. Taip, taip. Aš ten pil... aš žiūriu, nahui, aš žinau, kad aš Turkijai, nahui čia tas vėliavas. Čia Amerika prieš Ameriką. Bet jau čia turi, yra priežastis kažkokia, manau. Nes jis įvairiau bet tai čia gražu ir aš, tipo, aš esu už, kad būtų kuo daugiau vėliavų. Pa, Amerikui zaibiskai yra daug vėliavų. Tai ką mes kabinam tas Ukrainos vėliavas? Kodėl pakeitėm trispalvę, dvispalvę? Ar mes Ukrainoje gyvenam? Aš atsiprašau. Ne, gražu man yra. Nu šiaip tiesiog kokia miesta, žinai. Seniai gražiausia Turkija atrodo Stambulas. Okay? Aš vėlgi, kad nesupainičiau labai viską į krūvą, aš buvau tik Stambulė. Tai ne, aš negaliu kalbėti už visą Turkiją. Bet gražiausiai Stambulas atrodo tik tokia ir kai valti plauki. Ir esi toli nuo visų. Ir kai, oi blema, kaip gražu. Ir tada įeini į tą miestą. Mi, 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 visi. Bosforis, Bosforis, Bastur, Bastur. Hey, my friend, hey, my friend. Nevadinau tai, my brother. Ne, tokiu gal ne. Bet gal ir sakė turkai, žinai, bet tokiu visokiu. Bet turkiu, pavyzdžiui, tam Grand Bazaar, kai buvom labai įdomu, kad ten moterim nelabai siūlo. Mes ėjom su Gabrieliais, tik mane kvietė. Gabrielis sakė, man nieko nesako. Nes tu provideris. Nu jo. Tai jo, niekam seniai jos nekalbina niekas. Sveiki visi, jeigu jūs norite susikurti savo internetinį projektą, internetinį puslapį, internetinę parduotuvę, bet nežinot, kaip tai padaryti, bet norite turėti ją čia ir dabar, keliaukit į Hostinger.
Tai yra puiki erdvė, kurie turi viską po vienu stogu. Domenai, serveriai ir puslapio kūrimo įrankis ten. Mes jais naudojamės jau ilgą laiką ir yra viskas labai lengva. Nereikia turėti jokių programavimo žinių, kad susikurtum savo norimą internetinį puslapį. Jie turi labai daug šablonų, kuriuos galima redaguoti. Pridėsite paveiksliuką, pridėsite tekstą, pridėsite logotipą. Taip pat jie turi ir dirbtinio intelekto įrankį, kurie jums padės labiau susikurti savą tinklapį. Ką aš turiu omeny? Jie turi logotipų dirbtinio intelekto kūrimo įrankį, kur jūs parašysite tam tikrus raktinius žodžius ir kompiuteris jums sugeneruos autentiškus logotipus. Taip pat jie turi ir tekstų generavimo įrankį. Kažkam sunkiau sekasi su tekstais. Parašysite ir jie jums sukurs puikų tekstą, kurį galėsite talpinti savo, savo interneto puslapyje. Panaudokit mūsų kodą PVS, nes jis jums suteiks nuolaidų. Tai būtinai nuėkite hostingerį, panaudokit mūsų kodą, susikurkite savo mylimą puslapį ir jeigu kažko nesuprasite, prisiminkit, kad jie turi visą parą veikinti klientų aptarnavimą. Jie bendrauja draugiškai ir jie labai labai greitai viską išsprendžia. Tai dar kartą hostingerį. Ja. Svarbu, atrodo, kad ir būkšalė. Bet taip ir buvo, nes, pavyzdžiui, kai aš pamatau, kai buvo, tai aš jau įsienai, bet aš buvau mainų programą iššuliojai, kai man buvo ten 12 metų. Tai tu gyvenai turkų šeimoje? Aš gyvenau turkų šeimoje. Ką tu duoda valgyti diržą? Baklavą ir diržą. Fū, blėt, baklavą. Šiaip, mes vieną skalę valgėm, bet aš nekenčiu turkų saldumynus. Skanu, nes ten per saldų yra. Aš nesuprantu, kaip jie valgo šitą. Jie yra kontrastų šalis. Jie turi sūrų. Ir jie turi labai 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 saldų. Jo, jie neturi per vidurį. Neturi. Todėl esam mes. Jo. Bulvė ir vištiena. Nes, pavyzdžiui, aš valgiau... Ir tada, kur nesu tą pieną geriti, valgiau dar vieną. Taip, pas mus nėra irgi. Valgiau dar vieną. Ir palerba cukrus. Valgiau dar vieną dalyką tešlo, galvoju, nereikia donerį pabandyti, žinai, kurį tai pasuvinioja tą tešlą, nes valgiam tos Adana kebab, kas jie sakė, nu, kaip lėkštėjai, blė, tas eriai tiesiog. Nuėjom ten per gatvę prie namų į kažkokį tą donerinę, pasiėmėm, bet toks, nu, atrodo zaibys, tu kandi ir nėra skonio, kartoną valgytum. Tai, ja. Nes jie nededa, nu, aišku, ten priklauso na vietas ir panašiai. Kopūstų, bet, ne, viduj nėra jokio padažo, nėra druskos, nieko. Ir aš kaip suprantu, ten ant stalų yra padažai, tu turi pasigardinti ir panašiai. Nes mes, tu valgysi juk popierį, ten bulvytės, mėsą, ja. Biškį yra kažkokių daržovimo, atrodo, ir tešla, bet aš nevaluoju, ten nėra nei druskos, nei nieko. Aš nepaminu, kad tai girdėjau žodį pasigardinti. Pasigardinti, jo. Nu, tai, iš betos pasiskardinti, ir... ką aš žinau. Mano žiežį lietuvių kalba. tai... Obuolių tirpiniuoti, pasigardinkit. Ja. Tai tas buvo keista, bet valgėm, labai daug stengiamės valgyti tokių gatvį ir taip vietinių visokių taip. Vietų, kad neįt, žinai, taip europinio maisto pavalgyti. Ja. Ant kampo kažkur, kažkokį kaštonų pavalgėm, pizda. Oho, kaip bomžiškai. Šiaip keistas kaštonus. Bet aš manau, kad jeigu, aš jau sakiau šitą, kai su Eldu iešinėm, bet jeigu duotų lietuvim kaštonus gamint, mes išmaksintume, nachu. Kaip ir su kebabais, e? Viskas, ko reikia turkam, ką tai biški lietuvių šefo. Mes paimtum kaštoną, pistume česnakinio padažą. Tai nepadažą, tu paimtum kaštoną, pistum. Kaip kaldūnus difraintume. Jo, tu paimtum kaštoną, pistum prie skoniukų. Va, prie alaus, super, nachu, jis toks biški. Jis iš esmės yra kaip kažkas tarp bulvės ir batato per vidurį, nes jis tipo biški yra saldus, bet toks labai sausas, kai kremtai. Sen, prie skoniukų biški pahujarin, biški pafrain. Vegetas ir kečupas. Sen, bulvių prieskonį. Ant viską turkiai bulvių prieskonį gali dėti. Kiaušinį. Užmaišyt. Ir pizda, akvienai. Baigiant apie moterų balsą turkiai, kada buvo atvarę taip turkiai pas mūsų, žinai. Ir jie šiaip, arba aš pas jų buvau nuvaręs, jie vis laik klausdavo, ką tavo tėvas veikia. What your father work? Tai. Ir aš turėdavau atsakyti, ir niekad veik neklausdo, ką mama daro, nes mama tiesiog yra... Jau neįdomu. Jo. Ir toks, žinai, mes okay. Tuo metu... O kalbant apie kebabą, kai atvarė turkai čia, tai jie paragavoja tokia, ne, dėkui. Nu, jiem jaučiu per sotus, tiesiog per... Jo, nachui čia kopūstai. Plešiau viską, nu, nachui. Taip, jis kopūstai, pizda. Kebabą dabar įpliaučiau tokį... Jo. Labai, kai visi sėdė, tiesiog nois, nes pas juos, taip, pavyzdžiui, vienoje vietoje mes valgėm labai skaniai Zazo kebab, buvo irgi 10 minučių nuo namų, ten Skers gatvį, kur vieną vakarį grįžnėm iš tos kebabinės namo, tiesiog arabas gulėjo apsivėmis visas. Ir va ten jau kaini Skers gatvėse, ten blėt jau nužiūrinėjo nachų žmonės. Jo. Tai ten, tipo, buvo vienintelė tokia vieta zaibys, kur
Galėjo dar biškį daugiau daržovių įdėti, bet taip pakankamai šone buvo. Nes kartais nueini į tam tikras vietas ir tau duoda ten tą, žinai, mėsą tą, kebab, yep. gauni ten kažkai garnyrę, ten ryžį ar perlinės kropas ir da būna įdeda, nežinau, kokio biškį ten svogūno balto ir kalendrios lapų įmet. Jo. Blet, taip aš nenori daugiau daržovį įdėti, mako. Tai bet pasi buvo zaibys, nes ten, blet, kokį rydyko įdeda, kopusto, kažkokių dar salotų, taip pas zaibys, nes tu viską kartu valgai. Ir skanu, žinai, nes tada tu miksuoji biškį tas aštru, tas biškį sausa, ten biškį šlapia ir, žinai, žalio to tokį. Aš dabar nenoriu suklys, bet man rodos, kad jie į salotas biškį žiūri kaip į papuošimą. Gali būt, salotos ir lapinės daržovės nėra labai ten kažkoks dalykas. Bet, jie, pavyzdžiui, bet ką jie moka, jie mėsą moka pagalbės. Jo, jie bet mes viešbutį matėm, kur sėdėjo ten tie arabai, valgė pusryčius ir tiesiog čiuvas paėmės tą pučkelį tokį kalendrius, tiesiog valgo. tai biškį yra ten, keis, nu, pavyzdžiui, irgi pusryčiai viešbutį, mes nebuvom geriausiam viešbutį, šiaip šiukšlynas buvo biški. Bet su pusryčiais buvom pasiėmę, sen, kiaušiniai tik virti, iš šilto maisto tik dešrelės, kur katinai nevalgo katinai, nes mes matėm, kaip davė katinai. Ateini, daržovės, vaisiai, visa kita, viskas nachui marinuota yra. Ateini obaliai, perpjauti per pusę ir skysti kažkokiem. Aha. Nu kurva, ką man valgi? Tai aš kiekvienas visą savaitę, mano pusryčiai buvo batonas, batonas ahujenas šiaip labai skanus. Išorė gerai, tipo iškepęs ir viduj minkštas. Pizda, kaip pagalio, nachui. Kaip batonas. Jo, bet ahujenas batonas nėra per sausas, tipo jis vis laik šviežiai papjaustas, sen šiaip tą batoną valandą galiu išnekėti. Kai tu ateini ir viešas, tai būna papjaustą bulką, blėt, tu žinai, kad bus kreštai, žiūvę, jau reikės, tipo, krepštyt į vidurį. Ir kad gautum tą, žinai, saldėsi, blė. O ten tave esmė, jinai va, taip... Tik marinuotis. Ką? Ne, batonas nemarinuotis, bet taip, mano pusėčiai būdavo batonas, pomidorai, agurkai, dešrelis. Viskas. Okay. Arbata ir vat ką jie sakau, moka duona ir bandelės kiep ahujen. Tikrai žiauriai skanu, bet visa kita... Taip. Visi visą savaitę trėdė. Nu, taip, bet nebuvo tas indiškas trėdimas, žinai, kur tu ten arba Indonezijai, kur vandens atsigeri. Bet buvo tas, kad nieks kieto šūdo neturėjo, kol buvom turkiai. Okay. Nu tai žinai, nepripratysim. Mes galbūt apie indišką šūdą, matėt, kas įvyko Kaune indų restorane. Ne, kas įvyko. Ai, kur ten su paka, kur sėdi, ten nėra higienos. Turėsime, Indija nepabėgo nuo savo. Aktyvežė į Lietuvą. Ne? Absoliučiai tas pats, kur tipo yra... Jie padarė visus įmanomus pažydimus. Jo, kur tipo Po laiko produktų žiūri padangą, tiesiog paties. What the fuck? Autoservise. Yra, mačiau, ten buvo fotkė, kur atrodo lyg ir bulvės, morkai mesta ir kopučius tiesiog padėtas yra. Bet gal čia, žinai, gal čia yra kaip yra tas, kad tipo, jeigu kinų restorane nesipyksta šefas, žinai, su darbuotojais, tai nėra natūralu čia. Aha. Tai gal jis skonė biškį prideda. Nes jis daug ateiti iš švario indų restoraną. Ką jie žino apie indų maistą, nacho? Aš noriu, kad... Tas prieskonis, kurį tu turi. Jis nagų. Taip, jis iš kojų nagų atsiranda. Mano mėgstamiausias video yra apie Indiją, kur bičius vištėjo pjauta. Aš dar taip sakau, nenaikim toli nuo Turkijos, aš jums dovanų, dar parvežiu, galėsim dar bičiui. O, pagaliau. Labai nejaukų kuprinės kaip tik. Visada, visada su dovanom. Kelionė į plaukų transplantacijos kliniką. O matei? Kiekvienam podcast'e. Buvo čivako, kurie skrido. Šitos dovanos kiekvienam podcast'e, bet jos yra surišiuotos specialiai pagal kiekvieną charakterį. Mačiau, tuoj palauk. Čia tau. Original nachui, best price. Čia tau. O, ačiū. Nice. Viskas, dabar tai... Už kiek viršilai galiu pavirti? Bet žinok, čia neviršiuotas, nešviečia. Ne. Tai jisai gal naujus pasileis. Galit užsidėti ant rankos, tik tai tavo šitas sunkiai užsisega, bet gal išsiaiškinsiu kaip. Rolexas, sen. Original. Jo. Wow. Ai, bet tu turi laikrėdį. Parinkau pagal jūsų turės. Charakterius, Eirdas, labiau klasi, sportinis prabangus, girmalis. Taip. Ačiū. Ačiū. Kaip čia veikia toks? Čia sunkiai, žinok, išsiaiškinai to, ne, kaip, nes aš kai nusipirkau ir viešbutį sėdžiu gerai, reikia išsiaiškinti, kaip veikia šitą laikrodžią. Čia be abejo yra originalas. Taip. Kokia kaina buvo? Neatskleisiu, žinok. O tu ir pardavinėk originalą? Ne, ten žinok, nieks neslėpia. Ten naini į tą Grand Bazaar ir jie tokie, it looks like original. Bet yra tas, kur gali gauti visko ten. Tarsime, žiūri, visi yra Adidas kedai. Tokie, taip, tos visus paprastus brandus ir tos paprastus Royal brandus, kai ten, ne Royal, bet affordable luxury. Ne užsisega? Eik, tu naktį, tau kitą reik laikrodžio. Aš kaip Leonardas į Kaprio būsiu. Bet tai neužsisega tau? Per didelę ranką tavo ar tu nemoki tiesiog? Nu, aš bandžiau.
Blė, bet turėtų užsisekti. Gal to taip pat. Achujenai. Jo, jo, jo. Nes turėtų dar dachuja bičių su naujom Zaros kolekcijom vaikšti. Aš jau, žinai, mano žinios apie Turkį yra žiauriai senos. Nu, bet kokias, kaip tu įsivaizduoji? Papasakai man, aš tau pasakysiu, ar ten tai būna. Nu, bet kui tu biškai užsismauk toliau jį. An kauliuką ten toliau, va. Va, pažiūrėk, žvaigždė, nachui, tie, va. Blė, kaip tai jinai atrodo, eik tu, nachui. Gerai atrodo, pažiūrėk, geras laikrodis. Jo, jo. Aš laikrodžiu albumas ir stabdau laiką, sakyk, ką nori. Tai daug, kai tik atvarėm, galvau, kad ne tai, kad mitas, bet tipo, kad nėra čia tiek daug žmonių su galvom operacijom, kiek čia pasakai. Taip. Bet kuo ilgiau buvau, tuo daugiau žmonių matydau. Ja. Tai labai daug net tiek europiečių, kiek pačių arabų. Tipo, tik nežinau, ar ten turkai buvo, ar arabai, bet tipo, labai daug ne europiečių su... To anglų buvo daug? Su hujarintam. Buvo biškia anglų. Buvo. Tai jo, būtent paršiukų. Labai daug... Vyri vaikštų su operuotais plaukais, moteris su hujerintam nosim. Ir ten, kai kriostavėsime, mes vieną vietą kėjom, ant laiptų sėdėjo dvi ten draugės kažkokios. Tarpratą dabar. Ir ta prasme, jo atrodo operacija ant tiek šviežiai padaryta, kad ką tik uždėti, taip apleisti ir visi, nes visos snukis ištynės, melynės didžiulės ir čia nosis su hujerintam. Tai gali būti čia, dabar man biški metą Instagram'e tokį dalyką, kur ten nors amerikiečiai ir britų yra koks kaip ir realybė šau su plastinė chirurgija, kur tvarko bobom nosis, nes yra nušniotos nuo kokso. Ir visos ateina. Jo, ir visos. Bet tu ne iki galo uždėjo ir reikia užkišdė. Ja, bet čia... Visos nosis tiesiog yra be pertvaros ir taškiukas toks pukšt ir viskas, žinai. Ir bjaurės. Aš nesuprantu, kiek turi šniot, kad tau nosis nukristų. Nu, daug. Nes viena šniojo, jei darė operaciją, padarė ir dar nespėjo sugyti vėl šniojo. Sako, jo, čia gal buvo mano klaida ir aš rimtai, tu manai, o čia buvo mano klaida šitoje vietoje. Gal nereikėjo šitą. Yra legendinis gestyvų pasakymas, kuris sako, aš negaliu kapuoti, negalėjau pradovasti. Galvoju, vis dar, čia nuo kokso. O pasirodo, kad jis kažkada iščiaudėjo tokį trombą iš kokso, susispaudęs, susitrynė vėl suosti jį. Tai bičiai, realiai buvo toksai, kaip kapsulės formos, susidarės trombas. Bet čia Joy Diezas daug irgi panašiai istoriją pasakas, kaip jam ten įstringa kažkur nosį, ten ištraukia ir tas būna akmenukas. Aha. Tai... Tu kiek laiko buvo į Turkiją dabar? Savaitę buvo. Tai... Kodėl buvo pasirinktas sprendimas varyti Turkiją? Nes Air Baltic'as paleido pigius bilietus ir aš niekad nebuvau ir aš niekad nenorėjau varyti, nes dažniausiai kas varė Turkiją, varė tos all inclusive, ten panašiai tipo pailsėti, žinai. Aš ten norėčiau visą savaitę į viešbučius tiesiog. Ir, nu, bet ten rūsų, blėt, kiek rūsų nakutė, Turkija, aš bibidėjau. Aš, aš pirmą kartą pajutau, kaip erzina mane rūsų kalba iš tų žmonių. Aš taip pat neturiu nieko prieš ir sakalbius, kur gimė, užaugė Lietuvoje, integravėsi į visuomenę ir taip viskas... Tu sakai, kad yra geriai rusai ir blogiai rusai. Tai nėra geriai ir blogiai. Kitai, savo šeimą gyrė. Ne savo šeimą, bet taip yra daug rusakalbių, kurie tiesiog, nu, čia užaugo, gimė, gyvena ir viskas jie mokė yra. Ir aš manau, kad pagrindinis taip atskirimas turi būti požiūrės į be abejo karį ir Ukrainą ir panašiai. Bet tavo nuomonė. Bet tiesiog ir šiandien jau per Vokiečių gatvę iki čia ir sen kiekvienoj kaviniai, aš nemeluoju, arba kiekvienas, arba kas antras stalas, visi rusiškai kalba. Taip. Ir nesitikai daug jaunimo. Jo. Atrodo, kad visi tie, kurie bijojo kalbėti rusiškai seniau, ar vengdavo, norėjo lietuviškai kalbėti, dabar rusiškai pradėjo varyti. Jo. Tai aš žinai noriu, taip, kur Algis gal turėjo ministrą Ramanauskas ir tiesiog nepasakė, aš noriu aiškiai pasakyti šitą, kad rusakalbių kai Lietuvoje gyvena man netrukdo. Bet yra rusai, o ne rusakalbiai, žinai. Ir baltarusiai, kur nu, mane erzina biški. Aš neperinčiu, nes nu, didžioji atveju beveik visada bus, jeigu tu, pavyzdžiui, kai Turkiai būni ten laive, lėktuvė, dar kažkur, kažkas, kas kelia triukšmą, būtinai kalbės rusiškai, arba jeigu lėktuvė, tai girdas lietuvis. Čia va, dar gali supainėti, žinai. Bet beveik visada bus, irgi skirdam lėktuvę atgal ir jau moteris kažkokia ten mūsų draugam, oi, kažką rodo, kad čia ne ta vieta ir aišku, kad ne rusiškai kalba. Nu, tu nevaši, kažką nevaši, sako, blė, va, tipo, rodo biletą, tipo, our place. Nu, nežinau. Užpisai, aš tokį užpisai. Ir tu eini, tu visą laiką, tipo, tas toks alkoholio kvapas ir tas, nu, tokie žinai, kur tas, stovi meiliai laivai,
Žinai, kažkas ne taip, žinai. Tai labai, labai... Su pretenzijom, kad jam kažkas kitaitas kolojo. Jo. Ir į mus visą laiką rusiškai kreipsi, jeigu ne prie turgo ar kažką, tai visada rusiškai, nes nu, ir aš taip, tas tai manęs nestebina, žinai, nes jie visi rudi, mes balti ir ten daugiausiai baltų yra rusakalbi, tai... Tas jo, ten, bet reklamos irgi, tai bent jau ten, kai mes gyvenom, kai buvom, antra kalba turkiai ir rusai ir visur bus plaukų, o persidinimo reklamą tik vieną mačiau gatvėj, kažkai aukštai, ten blė, ten langų uždėta, šiaip nemačiau daug. Tai gal tu nepasivyti? Ne, tiesiog nebuvo, toj vietoj, kur mes buvom, vėlgi mes buvom pajėnė Stambulo centre, nevaikščiom į labai daug turistinių vietų, kaip ten muziejai, mečetės ir panašiai, nes žiauriai brangu. Ir tikrai abejoju, kad verta mokėti ant 3-5 eurus, blėt, kad pažiūrėtum bažnyčią. Bet plešė, ne, nuo visko, tipo, nu, toks... Tokiose vietose, jo, šiaip, tipo, nepasakyčiau, kad ten kokiose turgiose ir panašiai, tai nebuvo, kad labai brangu, ten kaip maisto prekių parituvė gal irgi nelabai, bet jau vietose, kur pavalgyt, naini, kainuoja, biškai, tai jau tas, tos istorijos, kad, tipo, Turkija labai čip, tai nėra čip, viešasis ir ten metro, nepasakyčiau, kad brangu labai. Aha. Labai šiaip su, labai patinka, kad su viešoju padaryta kaip New York'e, panašiai, kad yra viena kretelė, taip, ir gali naudotis, kuo tik nori, ten keltai, metro, tramvajai, autobusai, viskas turi, taip, į Stambulo kretelę, tą Stambulą, taip, papipsinė ir... Daug katinų buvo? Dahuja katinų, dahuja šunų, šunys irgi tik dideli, taip, nėra jokių mažų šunų, tik tie gigantiniai. Ojojo, bet šunys yra su čipuoti, taip, su įdėtas tas birkutiausi, o katinai tiesiog palaidi. Bet irgi tokie, matos jau išauklėti visi, žinai. Pavyzdžiuotant vienam rajono, kai buvom tiesiog pamatėm parkę per tvorą ir, žinai, tipo, tu biškį duodėjom dėmesio, davai varam, na, davai. Ir manai, kad jis, tipo, bėga parkę, ieško išėjimo, rado išėjimo, tiesiog pas mus atvarė, stovi. Ir, blėt, žinai, kur, tipo, intimidating šuo, nes jis didelis yra. Ir neaišku, kaip jis reaguos ir panašiai, bet jis nieko, tiesiog pradėjo vest mus link metro, kur mums reikėjo eit. Jis tiesiog nubėga į priekį, sustojo, palaukė mūsų, atsisuka, žinai. Mes praeinam, jis pisa atgal. Atvarė iki pat eskalatorius ir dalyko prie apsaugos, mes į metro įsėdėm. Tai tavo gidas buvo šuo. Vienoj vietoj. Čia yra Disney'aus filmas. Vienoj vietoj buvo. Kas dar buvo? Nepastebėjom. Galvau, kad bus tipo priekabesni ten turgių tie žmonės, bet žinok, nieko ne... Ten ateini, pavyzdžiui, vėl tu pačiu aš laikrodžiu, žinai, aš galvau, nari kažką pervež turkiško. Aš taip pat ahoje bagažą neturiu, nieko aš ten neprisidėsiu, blėt, piragų, saldainių ar dar kažko. Galvoju, pizdu, reikia imti laikrodžių, žinai. Ir vaikštau aš po tą turgų, sakau, tipo, iešku laikrodžių. Jis sako, okei, tipo, ko tu reikia, kiek nori išleisti. Sakau, aš noriu 4 tipo laikrodžių, bet sakau, aš nenoriu daugiau ten 200 eurų išleisti. Jau matai, kad tas... Supyko, ne? Kūro, nachui. Jis sako, tipo, piso tą, kad, sakau, nu, aš neįčiau kažkur apie 5 eurį. Sako, blėt, seniai, maikį nusipirk, nachui. Sako, tipo, jeigu ieši kažko, sako, nešvaistyk mano į savo laiko, nachui. Taip. Tai žinai, kai tu jam tokį pasakai, tai jie, tipo, nėra, kad tu išeini, tipo, kuris sako, jeigu nepatinka kaina, išeik ir pasiūlys kažką, aš toks, okei, okay, mes varam, jai pysgit, na, už... Nu, man biškiai yra sugadinta Turkija dėl tų visų viešbučių ir tas toks... Problema yra ta, kad, tipo, Turkijai, aš bent jau nesijaučiau normaliai, vėlgi, mes buvom turistinė, tai turistinė taip ir būna, jeigu tu... Turistinė. Jo, turistinė buvom biškiai, tai jeigu tu pavarėjai tuos ten rajonus tolimesnius, kuriuo, tipo, Turkijai tiesiog gyvena, tai ten mažiau tokio. Bet kai tu būni tas vietos, kur mes buvom, tu biškį galvoji, kad tave visi bandys nuskemint, ir tu pastoviai būni, žinai, įsitempęs, kaip barsio, kaip buvau, kad pastoviai galvoju, kad bandys apvokt mane kažkas, ir tu nelabai gali mėgautis, nes tu esi laik, kas čia bus, bet nieko nebuvo. Buvo, tipo, keltas vietų, kur tau atneša čekį ir, okei, okay, ar čia tikrai tiek įmušė, kiek turėjo būt, bet... kur buvom, taip, ne tai, kad nuskeminti, tai tas, kad, nu, pavyzdžiui, tais pačiais laikrodžiais, taip, yra daug vietų, kur tu gali jų nusipirkti. Jo. Ir, taip, vienoj vietoj šitus, matai, pa šiam eurų. Tu mokėjai šiam eurų šitą, na? Tu manęs išleidai šiam eurų? Ir aš galvoju, kad čia gera kaina. Dabar turėsiu dėvėti. Dabar aš buvo to vėresmė, aš dabar jį turėsiu dėvėti. Tai, sen, prie kostiumą, belia, kaip tinka. Pizda, va, ir įdėjta, kai jis, na, kai matys, kad turtingas žmogus. Čia radžis tokį turi, tik Lietuvoje tik tu ir radžis tokį nešiau. Nieks tokio neturi tokio laikrėti. Čia yra du mygtukai, kurie daro tą patį lygį. Nežinau, jis nekreipi dėmesį į mygtukus. Jis reguliuojasi, tu gali laiką nustatyti. Laiką gali nustatyti, bet tik tiek. Ne, tu gali sustabdyti. Žiūrėk, nu, į bairis yra, sustabdai.
ir tipo sustoja ir kiek laiko praeina dabar, jisai peršoka lygiai tiek, kiek praėjo laiko. A ne? Jo. Ok, šitą nežinau, bet ant kažkiro laikrodžio, bet gal ne jūsų, gal ir ant jūsų. Ir labai kiek, kad kai paspaudė mygtukai, ten yra tas elektronometras, jo. Tai laikrodis nustoja judėti ir tas eina kaip laikrodis. Man tai nebeveikis. Jie, tu pakretybės. Labai akinga buvo, nes irgi tam pasišakė turkai atėjau, sakau, va, man irgi laikia džiaikiai, jisai, this, no, this good. Į tokį, į visą. Sen, jeigu tu taip turi daryti su laikrodžiu, aš nenoriu žiūrėti. Ja. Automatic, very good, automatic. Tai jo, tai tipo, aš galvoju, kad sumokėjau gerą kainą, nes ten kitur, tipo, bet kitur, kur, pavyzdžiui, turgi perki, nu, ten tie tikrai bent panašus, tipo, aš nesidėjau ant rankos. Jo. Yeah. Bet jie bent panašus į originalą. Čia tai matai, kad plastikas, žinai. Ne, seniai, čia originalą. Bet aš galvau, yra tipa... tas lipdukas, kur matricas. Manai, kad tokį zelą nerengi originalų. Ir tada... Tai tipo, yra atskiriai fabrikai Turkijoje, tipo, kur gamina, ar jie veržasi? Aš manau, kad iš kinų gal užsakinėja, dar iš kažkui ten. Gal ne originalas, nes dvi raidės su lietos yra. Aš norėjau, kad būtų, suras laikyti, kad būtų Rolex. Super... Superlative chronometer. Tai tą, kurį man tą Evaldui padavinau, radau už 12 dolerių ir aš taip džiaugiausi, pizda. Už 12 eurų, na, kurį Rolex. O ką yra originalas, o nesparašytas Swiss made? Nu, ar rašyt on fix Swiss made? Nerašyt, kam melot reikia? Nu. Durnus esi? Okay, nice. Tai va, tai... Aš ką padariau, man dabar tiesiog... Atbulai eina. Žiauri greit suktis pradėjo rodiklės. Let's proxy, na, kaip tai matros. Jo, tai va, tai... Okay, okay. Nu gerai, ką žinau, smagiai tai tavo kelionė tada. Piderė, nu. Atvežį įdomą, nu. Ir penktadienį praeitą, kol irgi buvom Turkijai, vienas 19 metys, vieną paną supjaustė, kai tai galvą nupjovė kažkui 3 kilus nuo mūsų namų, tiesiog parke. Čia Stambulė labai toli, čia turminiai skylai, tai čia kaip nuo Gargždų iki Dovilų. Ne, čia kaip nuo dabar jaučiu iki kur, iki, net iki Vokiečių gatvės bus daugiau nei 3 kilai. Aš turminiai, kad tarp jūsų buvo labai daug žmonių. Jo, bet palyginus, taipa, teoriškai, jeigu mes būtume nuėję peščiom, nebūtume pamatę, nes jau čia naktį buvo, bet ten kažkoks buvo išpratėjęs krizį čivakas ir labai ten vieną paną persikėjo, sakytą, man atrodo, jau gal draugavo tuo metu, aha. Tai tą seną ten būsė, savo paną subadė ten su chujarimą, o kitai parkė miesto ten prie, beje, turistinės vietos labai nupjovė galvą, tai ir nusižudė tada. Nu va, bent. Bet čia, išsilygino, balansas. Turim šitą. Tai čia tiesiog taip rašė prie to, kad čia jau 209 ar beveik 300 motymą, tai šiemet jau nužudė Turkiją, tai čia buvo tas reddit, taip paskaičiau, kad tiesiog... Stambulė ar Turkijai? Turkijai, man atrodo. Tai, kad taip labai, labai chujovai su moterį teisį myrė ir vat, kur visi kėlė tos minusus, kad Stambulas išėjo iš Stambulo konvencijos, tai čia biškai pasiekmes yra, žinai, kad moterim yra taip pizda labai Turkijai, nors jis nėra taip full blown ten musulmonų valstybė, bet... Turi to, taip, jo. Yra ten reikalų su... Ir bet man, kas vis laikė, kengiausiai yra, kad... Žmonės, kurie labai mėgsta tą visą kultūrą, Turkija yra moteris visą laiką. Tai ta obsesija su musulmonų šalimu. Mes vat su Eldulį, aš lygiai tą patį, aš pasakau, tipo, aš suprantu, kurie žmonės, kurie gimsta ir gyvena toj kultūrai ir tau galite nepatikrinti panašiai, bet nu, tipo, tu jau esi, tu jau ten esi ir tu dažnai neturi daug laisvės pasirinkti ir tu taip gyveni, tavo gyveno mama, močiutė, visi tu matei ir tai nebesukelia tau tiek daug klausimų ir panašiai. Bet tai žmonės, kurie savo norius saugia, tipo, jo, kur mato moterį, kur va taip žiūri į viską taip, ne, aš noriu taip gyventi. Reddite ten, tipo, buvau skaitęs. Buvo ten... turi pasirinkimą ir jinai rinkas taip. Jo. Jinai gali per tiek žiūrėti arba užsidengti iš viso. Jinai gali pasirinkti taip gyventi. Kur, kaip smagiau maudytis vandeninės su drabužiais. Kas jėkinga buvo, taip, tu niekad nepagalvotum, ne, kai matai tas moteris, tu niekada nepagalvotum, kaip jos valgo. Bet mes matėm, jie sėdi kavinį ir pasikelia šnobelis į tas. Kaip ir kovido, kaip, bet... Kaip tas katinui įeiti į pradaris. Jo. Tai. Aš buvau skaitęs į Reddit'e, ten viena pana, tipo, šiaip ne taip išėjo laukan iš tipo ex-bišo, jis ten buvo arabo, žinai. Bet ten vienas iš tokių modeliukų, kur ten šikan krūtinės, vos ne, žinai. Tai jo, tipo, sako, sužavėjo tas vien tik dėl to, kad dachuja visko perk. Tai aš, perka, bet tu esi uždarytas. Aš sakiau panašų argumentą, kur, vat, ir, kai buvom Turkijai su draugais kalbėjom, sakau, kad aš suprantu iš tos pusės, jeigu tipo, tu ten už kažkokio, ten tau Dubai ir tu gali, tipo, tu išmainai laisvę savo į tai, ką tu tipo, gauni mainais, jo, bet tu vis tiek tipo, tada vaikštai ir ta, o, vaikštai, bet Dubai čokolą. Nu, bet žinai, tipo, jeigu tau tiek užtenka, aš kalbu apie panas, o tokių, manau, tikrai yra, kurios nori tiesiog, jo,
gražiai gulėti ir turėti grįsimų. Išrinkit atsidaryti jūs ką norit, bet neikit po tai valandą su rūtą ir pasakyt istorijos, kaip jūs jūsų vaikus pagrebė ir Egipte laiko ir nebegalės pamatyti. Aš buhaš ir šitas yra mūsų paveldas. Kasmet atsiranda po naujas tris moteris, kur turi vaikus, blėt, kur nors Arabijoje ir neleidžiu pasimatyti su vaikus. Pradžioje apipinė dėmesio, prižadėjo kalnus. Ir visos istorijos tos pačios. Ir visą laik patiki. Absoliučiai visas tas pačias yra. Ką turėjom didį mūsų renginį rautus? Turėjom rautus. Kokios nuotikos po visko? Pirmą kartą pajutau biškį tą, kad nesuvokiau laiko tiekmės ir kaip... Kad buvo 2 valandos renginys, o ne 3. Mano tipo, kokie buvo 2 pastebėjimai, kad aš kol laukiau, kada aš lipsinus išlipau ten be iki patį galą, aš nieko neatsimu, kas ką sakė, ir aš buvau, tipo, aš jinai sėdėjau kaip žirgui, tą tokį, kaip ta moteris, su ta pašto dėžutės vizija, tiesiog sėdėjau, kada aš lipsiu, ir aš jau mane prigazinat nakui, kad labai myšt norėsiu, ir aš tiesiog aš jau jau 8 kart myšt prieš lipdamas, ir kuo daugiau tu myži, tuo daugiau tu galvoji, kad nori myšt. Jau grėžiau ten. Ir aš taip pat atsisėdu ant scenos ir Grimlis tam atsidu, alų pasiėmė ar kažką, ir pas mane tiesiog vandens stovi ir aš pradėjau gerti tik į pabaigą. Nes taip, Grimlis, galiu tavo vandens, aš toks gerti, nes aš negersiu. Bairis irgi, aš geriau jį, bet, nu, tipo viški, bet kadangi renginys buvo ilgas labai, ir aš geriau tą vandenį, ir kai man jau reikėjo lipti sceną, man pizda burnį buvo. Tai aš pasiėmėjau iš vizardo, paprašiau, kad duotų bent biškį. Pasiūrė kvepalai ten. Susivilgi, taip, biškį gomorį bent jau, nes... Suvilgia gomorį visą. Pirmą kartą. Tai man buvo tas, kad sakau, kol laukiau savo eilės, nes atrodo laikas, tak, skrenda, na, nieko ne... Tiesiog sėdi ir žiūri į tą, žinai, į grobį savo. Ir tada, kai atsistojau, taip, ant prie tribūnos sakyt, buvo toks... ačiū. Aha. Baigęs? Kiek aš laiko buvau, ką aš sakiau? Jo. Nes, tipo, man... Atrodo, kad tu praleidai kažką, ne? Jo, man net ne tai, kad aš praleidau kažką, bet aš, tipo, įėjau į tą, kai man per podcastus, buvau, kai užsibaigė podcastas, toks, ką aš sakiau, na, aš kažką jaučiu pasakiau. Ir aš, tipo, tik užbaigiau, atsisveikinau, atsisėdu, aš toks, Ir aš galvau, kad užtruko kokias 3 minutės, na. Bet kiesa, 8 minutės kažkur buvo. Kažkur, jo. Tai labai stebėjau, sakau, kaip laikas, tipo, prabėgo greitai. Tipo, buvom... Ahujienas renginys, žiūrės aš visais labai didžiuojasi ir dabar toks, žinai, kur aš žiūrė, noriu daryti jau kitus didžiuojasius raustus, nes matau galimybės. Kokias galimybės atsiveria nuo visko. Gaila, kad ne tiek daug galėjom gyvai žmonių susadinti, nes labai daug technikos labai buvo, gaila, orkestrės, panašiai. Tiesiog, mes, nu šitoj vietoj mūsų buvo spraga padaryti labai stipri, bet kitą kartą jau atitaisysim normaliai. Bet tiesiog... orkestras taip gerai sugrojo, kad žmonės nesuprato, kad čia orkestras galvoja, muzika rašyta. Ir tik po to pamatė, kad viršui orkestras buvo. Žiauri, viskas buvo. Tas buvo smagu, džiaugiuosi svečiais, kurios turėjom, nenuvylė, žinai, buvo... Rafailas, visi kilno. Monik tipo gerai pasirojo, Rafailas, kas dar buvo iš naujesnių. Nežinau, galim sakyti. Merūnas buvo. Merūnas buvo, jo. Tai viskas, žiauri, cool buvo. Jo, bišiai buvo galbūt per ilgą, tipo, gavosi išmotas visas. Bet aš nejau sakyti tą, kad matot, šį kartą buvo labai daug žmonių ant scenos. Bet čia ne dėl to. Čia, matai, visą laiką tu praleidi vieną dalyką, kad tau plos žmonės po bairį. Šitas ir tu kažkaip užmiršti šitą, tu užmiršti, kad vyks transitionai tarp žmonių, kur blėt susivaikščias. Dėl to visada irgi paprašyti žmonių, kad neplotų, nes nėra laiko. Aš tai specialiai laukiu, kad kai jeigu ploja kažką ir dar nebūgė plotai, aš jau priedu toliau sakyti. Aš jau varau toliau irgi. Tu išvaistysi momentą, biškį, aš vat ką supratau irgi, tipo, pakalbėjęs savo tą dalį, kad aš negalėčiau stand-upinti dar kažką, nes aš nemoku mėgautis, žinai, to ir daryti, tokiu, kur tu pasakai ir palauki, aš tik noriu susakyti viską. Bet tai kas ir buvo, kad, pavyzdžiui, šiaip man labai stebėtinai buvo, kad ant daug bairių labai vėlai atėjo žmonėms, tipo, nu... A, kai kurie jo, kai kurie buvo tokie. Ir atrodo, kad už kokių 2-3 sekundžių pareina juokas. Kai kurie buvo, tokie užsukti, užtvistinti biškį. Aha. Tai tikrai gan daugiau negu seniau buvo. Ir, tipo, buvo tokių bairių, kur žmonės pagauna jas, bet šiaip po laiko biškį. Ja. Pradeda žvengti iš prieš tai buvusią bairę. Vizardas, visiškas monstras. Tarėsime, nuo pirmos iki paskutinės minutės viskas, bet aš nesu matęs labiau scenai pritaikyto žmogaus, žinai. Ja, nu, padeda tą 20 metų karjerą, žinai. Ja. Dadeda biški, jo. Jisai, tai mes matėm, kaip jis darė tą triuką iš galo visą, nežiūrėtis. Apalo, kokį triuką jis darė. Jis kortą ištraukė ten, kur darė.
Jo, mes matėm viską galo. Jo, mes matėm viską, kaip vyko. Man vat kas buvo, kad aš pirmą kartą prie renginio toks pavargęs pasijutau. Blekai mane kikino, aš išgėriau duolaus ir šoto ir mane tiesiog atjungė laukant. Baigės renginys ir savęs mes tiesiog atsistoju ir atrodo noris vėl prisėst ir skauda kojas narkui. Ir po to ėjom į barę pasidėti, aš jau vieną laus užsisakiau. Aš tiesiog sėdžiu ir aš nenoriu nei pizdienit, nei tiesiog sėdė ir taip, jau tu net nenori jo kalbėti, bet automatu kažkas išeina, nes taip tu pratęs, bet labai dužęs buvau, ačiū labai Lauris ir Nilui pervežinamo mane, aš net nemėgosiu, aš įsiprašiau biškį. Aš biškį pisau tą tokį, vis važiuosit namo, ne? O prokur važiuojat? Tai žiūrėk, galim. Aš labai. Aš ant kelių galiu atsisėsti. Aš būčiau kvietęs taksą, bet aš labai džiugiuosi, kad jie parežė mane. Aš tiesiog noriu visiems pasakyti kitą kartą, kad esat mano aplinkoje, jeigu aš jūsų paklausiu, jūs nenorite vežti, jūs taip sakyt. Nes aš niekad nepasiūlysiu pats tipo, atsisakyti. Taip. Aš sakysiu, jūs vajat kažkai jogai, tai paimkit mane. Jeigu varat, aš kaip čigonus esu ant šitą. Tai jeigu jūs kažkui neinat, nenorit, jums nepakeliui, sakykit, ne, aš nesupyksiu. Bendrai šiaip rausiai, nu, tipo, afigenai praėjo, nežinau, tiek va, dekoracijų dar turim likusių. O jo, išsidėliuosiu studiją, čia dabar toks testas, va, išleko nugarą, kur yra dabar, šitas, matėt visą laiką. Čia yra hipariko dabar. Stovės šitie medieną, čia kol nesupelys tiesiog, kol neišyrs nuo drėgmės studijai. Ne, esu bus abys. Dabar rausiai filmuojam, montuojam, tai turėtų šeit per spalį. Jau per spalį? Aš spalis deadlines turėtų būti. Okay. Sakiau, kad spalis deadlines. Eilinis priminimas, kad jau galit biškį malonu, jeigu jūs dar liekat ir būti kontribi. Jo, bet po biškį kraustikitės į Patreoną jau, nes spalio 31 bus išjungta šviesa kontribi. Jo. Paskutinis išjungs šviesą. Ir nors dabar mačiau, kad jau perperkinėja, bet jau too late. Nebežaisim ir tipo... Nebent sugrįšim dar kitais metais. nebent vėl kažkas pasikeis ir mes tada sakysim, nu, žinot. Žiūrėkit, atnaujino appsą. Vėlgi. Įdėjo naują playerį. Vėlgi, mes nepasitikėjom Patreon iki galo. jo. Tai jeigu ką, pasikeisim vėl. Bet kol kas mes išeinam, kai buvo žadėtas spalio pabaigoje. Kokios buvo darybos perpirkimo to kontribi, žinai, ar kai Rusija su Ukraina, kur, žinai, jie vis tiek turėjo palikti vieną tą jų žmogų. Bet žiūrėkit, jisai čia, tipo... Tas berniukas liko, jo. Jis gali būti, savo, bet jam nedokia darbų. Jis galės žaisti PlayStation. Bet tau sėdmaišį pamėtum žaisti, jeigu nori. Aš žaisiu gerai. Tai labai, labai, labai laukiu, kol išeis, labai laukiu, kol viskas susimontuos, pasidarys, nes vis tiek zaibys yra žmonėm ateit gyvai, nes faktas, mes jau esam tą kalbėję, kad ne viskas, ką matot gyvai, patenka po to į video, nes kartais natūraliai tiesiog būna per ilgai, būna kažkokios pauzės, kol keičiasi perinėje žmonės, kažkokie techniniai dalykai, tai viskas bet kokiu atveju netelpa į video, nes nu, mes ruošiam jum show, o ne tiesiog pertranslavimą, kas vyko tenai. Bus skirtingi kampai, bus vienaip nufilmuoti, kitaip nufilmuoti, mini intervai, kažkokie dar perimai, chujų visokių. Tai... Žinai, man žiauri panašiai buvo, kai dabar buvo visas kameras. Sudėtos, taip jie, kur buvo vaikščio kamera ir kai žmonės susėdo, man labai panašiai atrodo kaip SNL'o visą šitą studiją, kur būtų, tu žiūri, nes žmonių žiauriai daug, viskas perpildyta, ten kameristai, bam, paruošta sceną ir toks žiūri, iš mūsų perspektyvos, žinai, į auditoriją galvoju, fuck it. Geriausiai tie bėgiai buvo, tu sėdi ir žiūri, kaip važinėjai. Man tiesiog įdomu, kiek ant kameras po to, kai sumontos tą epizodą, kiek to gylio matysis, nes kai tu stovi ant scenos, tu vis tiek matai kraštus visus ir viską. Jo. Ir tiesiog, okay, čia tiesiog 2D. Gerai, man, yra tokių gerų rakursų. Ten yra biški paimtas ir žiauriai platus visas, kur biški matos ir šonai, bet jisai dera į visą šitą. Nebus, aišku, komunis ant ten raustai, kur gerviai pysto tokio neturėsim. Preskirdu per visą šitą. Šituose dar ne. Nėra neįmanoma. Kol kas dar mums nereikia. Per mažas kablys gerviai, tiesiog. Tiesiog gerviai būtum ant senos, jau jinai taip aš nieko. Iš lauko prie langą reiktų filmuoti. Bet tai kai bus kiti vis tiek ateikit gyvai, nes video vis tiek galėsit peržiūrėti. O jeigu nepamatysit gyvai, tai perleisit. Tai... Buvo, pavyzdžiui, būna kartais ir gerų bairių reikia iškirpti, nes tiesiog, žinai... Jo. Kartais patys žmonės, kurie pasako tas bairis, po to gal nenori, kad jie kažkur išeitų. Visokių būna. Vieną kartą tau atrodo, kad čia zaibys yra, tada tu pasakai, pažiūri reakciją, paklausai ir aš gal nenori, kad mano veidas sakytų šitą dalyką. Aha,
Tai visokių dalykų būna. Jo, aš manau, kad mums visgi, šiaip jeigu čia tokia diskusija, kad visgi reikėtų apšildančio komiko kažką tai pasimti, kad publiką, nes biški buvo tokia, kad pradžiai? Jo, kad ant šalto biški užlipo, tipo... Nu, gali būt, gali būt. Žaibys, bet, tipo, žinai, kažką, tai kad... Nepatrukdytų. Kad kažkokį... Kas įkinė, kad reusų projektų pradžioj mes turėjom apšilti, bet dabar šitas dingo. Ble, man žinai, kas atrodo, man atrodo, kad dar žinai, kada jau reusai vyksta dažniau negu prieš tai, bet dar nevyksta tiek dažnai, kad žmonės priprastų prie tos reusų pradžios renginio kultūros. Bet man atrodo... Prasko, čia tai, nes kai tu ateini stand-up, tu jau žinai viskas, kas bus. Tu jau vis toks... tiek stand-up jis būna apšildantis visada. Ne, nu būna, bet tu... Kitaip tam būna vis tiek. Bet žinai, tu... mani, kad čia reikėtų imti tik, nu, pro gerą komiką, kuris, žinai, nu, kuriu garantuotai, kad apšildys gerai. Nes tikrai gerai. Nepakenks šitas, nebent jeigu paimsi visi skiriais kalbėt pusantros valandos. Tai. reikia jam labai paaiškinti, kad 10 minučių reikia Justinui. Bet aš ko negaliu suprasti, kaip žmonės, čia nebūtinai Justinui, bet šiaip su laiku. Ble, tu gali tiesiog, sakyti, nu, tau pamaikė pasakai, žiūrėkite, ten iki tiek minučių, davai. Aš tau sakiau, pačioj priežiūrėjau, kaip jau superim kalbėt, tu atsistoji ir tu ne, tau dinksta laiko nuovoka visiškai. Tiesiog ne, tu kartuojasi, įsijungi chronometrą ir tu bent jau minutę pakaldą gali tipo, pataikyti. Ne, geriausias dalykas, aš tikiuosi, kad gal Antanas dar padarys šitą, gal nepadarys. Aš lempai, siūliau jam. Aš siūlčiau lempus. Ne, laikrėdį. Tu įpisi laikrėdį, kad nuo scenos jisai matytus ir nu, tu negali praleisti. Aš net, jeigu lempai, ne laikrėdį, tai tiesiog lempai. Lempai irgi gerai, bet žinai, nu tipo... Lempa tavos, nežinai, netikėtai gali užsidegti, kai tu matai laiką. Aišku, gali būt, kad žmonės tada kaip tik labiau parinsis, nes pas to žiūri laikrodą ir taip permasto. No. Bet kai tu matai laiką, tu gali sutaimint geriau, nei kai užsidega lempa tau ir toks, blėt, reik baigt. Ne, tai tau įsidega lempa, kad jau turiu baigt. Bet tau nėra taip, kad a, jau dabar aš turiu baigti. Ne, aš tą ir suprantu, taigi aš mačiau kaip tipo Amerikoje ir šiaip būna kaip paflešina, bet man atrodo, jeigu tu matai laikrodį už savęs, tau biškį yra, nes tau tada nulipas nereikia klausinėti nieko, kiek aš laiko pasirodžiau, panašiai, tu matai, tu užlipi, matai, kada tu užlipai. Tu matai, kad tu nulipi, tai. Maybe. Čia gal toks prietingiau, bet nežinau, aš nestandapinu tai. Tiesiog laiko nuovoką reikia turėti biškį. Jo, bet sunku kartais užlipus ant scenos, nes tu pasimeti, ypač jeigu ten su kažkiais naujais bairis ateina ir panašiai, pradeda improvizuot, nahu, tai aš manau, kad man dar žiūri patiko per ausus, kad visi buvo pasipuošę, pasitempę jo. Ir toks bendras įspūdis, kur tu ateini ir visi dalyviai, kur sėdi, galvoji, fuck, jo. Tipo, čia kitaip, no. Man biškai gaila, kad mano nuotraukų mažai yra, bet kaip supratau, ten fotografui gal sunku buvo prieiti per tą, bet nebuvo labai. Aš manau, kad aš jaučiuosi išvaistęs kostiumą. Ta kostiumą neišvaistę, pagirė, tai labai gražiai atrodo. Video bus. Na, bet matys, fotografui ten yra pirmas dėkas, kameros bėgiai visi, prie žmonės praėjimų beveik nėra ir jis nelabai turi iš kur ten fotkinti. Okay. Jis karyti į balkoną, tipo iš ten fotin kažkaip tais. Na gerai, čia jo moment. Sounds like not my problem. Esu pentai. Yeah, okay. Dėl to yra, pavyzdžiui, fotkas iš apačios ten kaip fotkino, tipo, nes lajau arti priejas visiškai. Arba ten iš toliau ten pafotkino biškį, bet... Bet okay. Jo, man tiesiog patiko, tik atrodo, kad sakau, labai taip skubėjau, greit sakiau viską ir... Bet tai pastojas toks tempas, pranė pastojas toks stilius, pavadinkit taip. Aš taip ir norėjau, bet sakau, kai taip atsistoja ir toks... No. Taip kažkaip... Kalbėjai iki prancūzas, gestikuojama iki pitalas. Jo, labai, žinau, kad labai daug šitų dariau visokių. Bet nesmat, kaip dievas, na. Normaliai, pažiūrėsim. Komentarį, laukiu kurios komentarį, bet išeis viešai nelabai greitai, tai dar reikės palaukti. Laukiu komentarą apie save. Palibom, visada laukiu. Aš manau, kad tu būsi trečioje vietoje pagal mėgstamumo. Jo. Nu, tipo, Laura. Vizardas, Laura. Rafailas. Stongus daugiausiai heito vas, kaip visą laiką. Jo, Stongus House daug heito jaučiu. Eirdas gaus daugiai. Eirdas. Ne, nemanau, šitą gerai pasirodžiu, tai nemanau. Bet aš manau, kad pasirodymo kokybė nedarys įdokas. Tokie šį žmonės, kai šitas, bet tikiuosi, kad nerašys, nes visi gerai pasirodė, visi atidirba ir bus įdomu. Jo. Bet apie savę tai belekai blaugus. Aš laukiu kiekvienam dalykė, kur mane nufilmuoja, aš pasirodau kažkur. Įdomiausia. Taip, nebeskaitau tų komentarų. Aš taip skaitau viską. Aš apie jūs paskaitau, apie save paskaitau, aš apie visus paskaitau. Tu turi Discordą, turėtumė plėtumės. Na, iki Discordą, blė. Ne. Nu, kas tu ten trukdo? Nežinau. Fain. Man žinai, kas jie, kad tipo, jeigu Discordas būtų kaip tiesiog tinklapis, žinai, kur tu paspaudi ir tau išmeta viską. Čia per daug steps. Jo, man tiesiog, nu, per to leiti reikia. Yeah. Žmonės, ką Discord'e apie mane galvoja, tegul komentarius prieš, aš paskaitysiu. Kad veiktų šitas dalykas masturbacija, aš tau taip pasakysiu. Man irgi veikia, kodėl neveikia. Bet per tolį reikia nueiti ir tu jau nebenori masturbuotis. Kis dekas yra tas bičias, kur jis į Tinderį prasisuktų. Aš panaudoju atmintį.
Kislekas tai dirbė, pasisiųstų, bet seks pažintis neįtų, nes ne jau reikia, žinai, tipo, ekstra steps. Akaunta kurtis, jo, atskira mailas. Aš kai turėdavau Tinderį, aš naudodavau, stikaidavau pašykti tiesiog, nes, blė, ten traukite telefoną, gerai, žinai, toks. O aš pašykti, atsėdi, baigęs, viskas, įsėdi, šiandien baigtum. Padarom pašykimo per trukėlę, aš Davai. Noriu viškai pašykti. Davai. Šiaip nemačiau, vat labai keisti, nemačiau su viršylos dantim labai daug turkių žmonių. Matau, vieną gal mačiau, bet tik tiek. Tai jo, daugiausia plauko per, blėt, Stambulo aerouoste, kiek šitų nachui subadytų, gal subadytum galvom, pizda, blėt. Šiaip tikrai daug. Vienu metu buvo oro bendrovės paleidžiamas. Tai turkišas buvo daręs. Jo, turkišas, kur patys jis jo visko jau yra tavo visą peką surinkę. Klinika, daktarą, hotelį. Čia smart. Čia, na, taipa, nes vis tiek žinai, kad žmonės skrydys, kodėl nepasinaudot, žinai. Jo, jo. Mes kalbam tarsi, čia būtų kažkoje gėda, taip, nu čia blėdė. Čia yra gėda, bet taip, čia yra keista. Aš turiu meni, kad jie taip, iš tą ta, iš visą dalyką, tai žmonės ten varo. Bet, okei, okay, taip, ką žinai. Jo, jo. Aš nesakau, čia taip, gėda, bet čia yra keista. Je, taip, o... Bet vėlgi, iš kitos pusės, pavyzdžiui, mes irgi ten dantis tvarkiamės ir panašiai, tai plaukai yra tiesiog tas pats organas, kur susipysas yra, tai... Labai net. Tiesiog, kad aš spėjau, kad ten labai tiesiog koncentruota yra, tipo, žinai, kad tokiai, nu, nes... Aš manau, kad žinai, tipo, kada tu pradės sakyt, kad čia gėda kažkas, kai matai, kad labai žmogų jautriu yra, kaip grifo pačia. Sie žmonės skiria nuplinkai jam impochų, ir ką tu jam sakysi, tu plikas, jis sakys, jo, žinau, pažiūrėk, kaip mane. Bet kai jau krimlis nepasiduoda. Jis jau kartais jėkinga patyzinti yra, nes jiems svarbu labai tai. Man būna svarbu tarpais, dabar aš esu vėl tai fazijai, kur ne, gal biškis svarbu. Bet žinai, kad tau blogiausia, kad tu negalėtum pysti visiškai plikai, nes tau pastoji skus galvą reikti, nes tau biški auga ir tau pastoji reikti prižiūrėti. Bet visiems taip būtų. Jo, bet va, tas labai nervina, jeigu jo, bet kaip būna plikas, tie vyrai, kurie pas juos... Tu turi kiekvieną dieną skustis. Jo, nes plika galva yra sunkiau prižiūrėti. Plika. Jo. Nebūna taip, kad visiškai... Jie pastovit visi, nes kartais tu ateinti asmeniai net blizgana. Kaip tu gali taip nuskus? Jo, ne, tai su peiliuku tu nuskus. Nes aš nesu matęs, kad barzda, pavyzdžiui, blizgėtų veido odą, kaip galvos oda blizga, kai būna plika. Jie, nu, ne, jie nuvaškuoja dar po to? Jo. Ai, blė. Ten yra balzamas specialus, nu, aliejus, blė. Tokį bat, kur batus. Jau aš irgi dar nelaikyčiau plikės, nakui, kiekvieną dieną, blė, šribanintą galvą. Labai daug, paklaus Tomušo, kiekvieną dieną skuto galvą. Ai, tu nachui. Absoliučiai, jo, tu skuti bardą ir pratęs, tiesiog toliau reikia. Jo, bet žinok, jeigu Tomuši biškį atauginėtų plaukai, jis labai dirnai atrodytų dabar. Jeigu jis turėtų va tą panašiai kaip pas tave, žinai, dar mažiau net biškį. Tai tik predaugti, jis turėtų tą ant galvos, labai dirnai atrodytų Tomuši. Kad tokį keistą, jo. Jo, jo. Bet aš manau, kad aš jau greit įskus irgi jau artėja. Gerai, aš manau, kad jau pasiduok. Nenori dar pasiduok, dar ne, aš dar noriu biškį pakovoti. Tau reikia dar žandikulio didesnį biškį, nors prie pas tave geras, bet tu reikia įpys dar tokį double down in baumilos, tą tokį iš biškį padarytą, kaip sakė mūsų vaidotė rinkas, stalčiai įpys tokį. Kalmarą, kitą pažmogumą. Jo, jo, jo. Tai reikia dar greikų dievų įpys tokį. Aš buvau kažkada fitneso parodoje. Kad atrodytum kaip filmų personažas. Buvau fitneso parodoje ir buvo speciali guma, tipo, kur jinai žiauriai kieta yra ir tipo, ji ale treniruoja tavo žandikulį. Bet man reikia tokios dabar. Bet čia feikas yra. Ne, aš turim, noriu pasakyti rimtai, tas gumos gambaliukas, jisai tau treniruoja. Čia, bet jeigu čia raumuo yra, tai kodėl čia feik, tu gali raumenį treniruoti. Bet esminis dalykas yra man pasakotis, tas kinezė, kurioje jau, kad tipo, reikia vis tiek nuėti pas kažkokį, pavyzdžiui, specialistą tau pasakys, nes tu gali žiauriai daryti per daug, dantis gali susipysti visiškai, tipo, gali perkurti raumenis visiškai ir tipo, yra dabar gumos, sukramtamos, kur tipo kaip gumos. Taip, tai aš va tokia turėjau. Ai, nes yra tipo tie, kur tokie kaip plasmasiukai, tipo, kur didėsi. Tas kiniškas burnos masažuoklis. Jie tipo kur... sukusio dalykai dantis. Turi taip daryti ir jis juda. Kaip sėdė Diana Ronaldo. Bet kur yra tipo guma tiesiog kietesnė, tai jinai tipo zaibys yra. Ir veido mimikos raumenim viskam. Retus zaibys valgyti jie tiesiog. Nemėt susijęsto žandikulis. Blet, aš žiauriai senai buvau gavęs laišką. Kad kažkas apsigynė bakalaurą. Gal reikės tik ekrane uždengt kieno aš čia, manau, ne? Aš jo uždengsiu, jo. Aš neskleisiu šitos informacijos. Būtų gerai uždengt. Kodėl tu pasakėjai? Gal jis nenori būti žinomas? Ne, čia dėstytojas. Bet tai, o nėra taip, kad viešai... Ne, taigi apginta čia gal to profe... Nėra tai, kad viešai paleidžia visus darbus ir tu gali skaityti? Gali skaityti, ne? Aš galiu tik parasti internete šitą. Nu, man atrodo. Dabar jau jo. Okay. Aš įkelsiu prieš epizodą, išėjant taras internet. Ne, ką. Nes jis neįtipo, žiūrėk, čia yra, sorry, čia yra, nu, apginta, tipo, nes čia yra pro... Ai, va, dabar matau kieno. Dabar matau kieno, viršui prašyt. Nes čia būtų, tipo, kad disertacija rašė, dabar žmogas, jeigu... Aš galau, kad čia profesoriaus yra...
Šiuo laikinio humoro mediatizacija Lietuvoje. Laidos PVS Rose Battle atvejais. Bet čia bakalauras, ne? Yra. Čia yra bakalauras. Mes viso Kaunas, gali išjungti. Jokauji, na. Atsipalaiduokit, kauniečiai, biški pečius nuleidžiam. Bet tiesiog keltina tokių kertinių momentų yra labai jokingų. Pavyzdžiui, darbo problema. Rose yra tiesmukiška, agresyvi humoro forma, kuri remiasi kitų žmonių ar jų būdo elgesio savybių pašiepimų. Ką, čia tiesa yra. Tiesa. Nu yra, šiuolaikinėje populiariojoje kultūroje raustai dažnai sutinkami televizijos ar internetinėse laidose, komikų pasirodymuose, stand-upuose tinklalaidėse. Šis iš užsienio atkeliavęs fenomenas Lietuvoje yra sąlyginai naujas, ištirtas ir vis dar besikeičiantis. Na jis yra ištirtas, biškiai jau. Jis jau yra. Todėl svarbu atkreipti dėmesį, kaip pašiepintis humoras yra mediatizuojamas Lietuvoje. Klaustukas nereikia. A? Nei, kokios postup. Tendencijos ir standartai vyroje lietuviškoje raustų pop kultūroje, kokią reikšmę jie turi bendram humoro suvokimui. Šiaip tai jokinė, jeigu būtų parašę Dachau problema. Tokį įstaregą. O šitągi kelintų metų čia? Tai čia jau čia dabar, nes jeigu... jeigu aš vasarą gavau šitą. Aš per komandiruotę gavau laišką. Jau tai jau dabar reiškia. Buvo nagrinėjimas šešios pavės Rose Battle laidos. Čia Rose Battle, aha. Čia Rose Battle, čia yra Rose Battle. Gerai, kad neraustų žiūrėjus tą pirmą su Paul Demiko, tai nu, reikia pastangų pažiūrėti. Jo. Ten buvo... Joe Prop, čia angliškai dar. Jo, įvadas, nu va. Dar angliškai. Palauk, čia dabar truputėlį. Matot, pras... kaip bombino mūsų kolega Kiltaunį. Pakalbėsim šitą. Bendi. Jo. Tu durnas. A, tu buvai, tu matėjai, ne? Jis taip parašė, aš galvoju, blėt, achujenį, bet nes iš tikrųjų... Jisai parašė, kad taip, aš... I run a comedy club in Lithuania, ką? Jo. I run a comedy club in Lithuania. Jisai, taip, netgi iš savo bairių, nepaimė gerų bairių, taip, aš nekai. Nu, tai nežinai, nesakysi, Armin S. Well, no, Lithuanians has this crazy words ending, so like when you put as you can. You know Senelius? Jo. Čia už šitą palauk paskaitėm. Mm-hmm. Tyrimo problemų, uždaviniai tyrimo klausimai. Pašipaus humo, kaip ir kokios jūsų konstruojimo technikos. Žodžiu, čia yra, dahuja yra teorijos, bet taip. Man labai patiko vienas dalykas. Pavyzdžiai čia turėtų būti, ne? Priedai. Priedė, tipo, yra vos ne kiekvienas, va, čia yra ahujienas dalykas, šitą galima galti. Bombardok jį kaip gazos ruožą, stonkus. Čia yra teismo. Labai jėkinga, nes čia yra įdėta į popierį ir internetą, kas reiškia, kad tu, aišku, YouTube'o tu galėtum ištrinti, bet šitas nedings niekui. Čia yra, žinai, kas yra jokinga, nes tipo šitose prieduose labai įdomu ir šomo pastebėti, nes atrinko kiekvieno mūsų savybės. Vėliau bus, toj palauk, toj prieisim. Komikai ir PVS įkūrėjai, čia tiesa. Komikai ir PVS įkūrėjai, teisingai. Laura prieš Deividą, stereotipai. Stereotipai apie moteris. Merginos apart grožio nieko neturi. Be makijažo atrodo net pažįstamai kaip lavonai. Išvaizda. Ne tik smirdi, bet ir atrodo kaip lašiša. Bet čia paaiškina. Jo, jokingai pradžioje patikimas faktas, kad Laura mėgsta rengtis rožiniais rūbais. Tuomet iš to keliamas sėkmingas gausių ovacijų sulaukęs raustas. Gerai. Deivido plikimas. Ar žinot, ko panaši vokietijos kariuomenė ir Deivido plaukų linija? Abi atsitraukė dviem frontais. Bam! Yes. Padarė rimtą darbą, teta, kur šitą parašė. Bet žinok, čia nesibaigia. Lytiniai organai su aliuzija, kad Laura yra pasileidusi. Jo. Panašumas į kino veikėjus. Bet čia aš galvoju, bus daug prašiau. Išvaizda, plikimas, apkūnumas, lyginamas su paršu. Jo. Justinas prieš Kristoforą. Justinas apkūstelėse paaiškino. Justinas apkūnus apie tai labai daug raustų iš priešininko ir išvedėjo ir net iš kitų dalyvų. Kudumas, ūgis, aukštas. Jo, palauk, dabar paeiname dar į apačią. Pažiūrėk viršui. Mes su Kristoforu būtų rimka. Naudojamas krepšinio kontekstas ir bendras nusistatymas. Those who can do teach. Čia paaiškino tavo, ai ne, čia kad tu grimas komisijai. Taip. Tomašas yra kaip Tomas, bet su še gale. Toks, tai tokį idėją. Kažkur buvo labai... Impotencijos problemas, plus žinomas kontekstas su Vilniaus futbolo stadionu, kuris metai iš metų nėra užbaigiamas. Bet aš galvoju, kad čia bus daug praščiau. Nu, čia neįdėta. Analizė.
Labai, va, Justinas prieš Kristoforą, apie Kristoforą. Ačiū, daraunais jis Kristoforą. Jo, jo, pala, pažiūrėk. Kūnas plus laužės realio tatuiruotė. Čia bičiam tokia magija yra, nes jie pisa vištą baigiant realio. Aš kas su bakalauriai dėjo šitą. Seksas paleistuvystė durnumas, per maža kritinė. Palyginimai su įžymiais asmenimis, Vita Žyba. Tai Žyba įžymus asmoje. Nu, taip. Na, dabar jau jau, dabar visai įžymus. Aš net savęs nelikau įžymį, tai. Tema, vaikystė, Laura prieš Deividą. Deividas, bukumas, smarvė, maža krūtinė, paleistuvystė. Laura, šeimyninė situacija, Deividas užaugo be tėvų. Jo, išvaizda, plikumas, apkūnumas, didelės sausys, atrodomas vyresnių nei iš tiesų. Jeigu Deividas būtų filmukas, tai būtų Šrekas. Bet ne dėl to, kad atrodo kaip Šrekas, bet dėl to, kad užpisa kaip asilas. Labai sėkmingas raustas. Labai, gausias ovacijas. Šis raustas yra kaip savotiškas siurprizas, nes tikės, kad tematika būtų apie prastą išvaizdą. Šrekas, tačiau greitai perina į charakterį asilas. Ahujienai, seniai. Nice, pažiūrim, kokia darė. Čia yra žmonės, kurie nori kaip rašyti raustus, va. Tau yra ką tik ahujieno įvūtė paaiškina misdirection. Tipo. Jeigu įrėsit šitą bakalauro darbą, open mic'erį, pradedantis komikai, studijuokit šitą. Jo, Tomušas prie Žilvino. Tema maistas, Žilvinas kvailumas, durnumas, Tomušui atsikandus ropės. Prie tą išvaizdą. Kėjus, plikumas. jo. Vliamba, čia yra antras sezonas, jeigu aš neklys. Man atrodo. Ne, dabar prasideda. Ant PVS pirmas sezonas, trečioji laida, pežiūros, gerai, einam. Ei, mes su Evaldu čia esame irgi. Gerai, pabandau paskaityti dabar. Komisija Benas Lastauskas, Airdas Jankus. Kai supranti, kad duchinimai legalus kalėjime reiškia, mūsų valstybė eina gera linkme. Stonkus. O čia nepaaiškino konteksto, kad Lukiškių aikštė vyksta. Lukiškių kalėjime atsiprašau labai. Vita prieš Matas. Jo, čia padėlė, dėl to galima. Durnumas. Vienišumas, durnumas. Išvaizda veido raukšlės turmas. Man atrodo, kai su Vita tada buvai. Galbūt. Ne, nebuvo. Blau, čia yra... Bet tada nebuvo known. Dar nebuvo, tu po truputėlį. Nebuvo taip labai viešai, kad turėjai moterį. Ar tu pradėjai draugauti po to... Neikim Airidai į tikslę datą, kad aš pradėjau draugauti. Nesvarbu. Tai nežinau. Čia kaip tu nežinau, kad tu nelginėjai. Na, maždaug. Neapibrėžim, gerai. Aš nesu apibrėžtumas. Man tas nežino. Aš nežinau. Durnumas išvaizda, storumas, sunkumas, kaip bloga savybė, kad tai... Pakelčiau man to repliką atsakant Deividos klausimą, kam jis ruošėsi kilnodamas 170 kg, buvo itin pasisekęs raustas, sulaukęs garsios, galingos publikos reakcijų. O ir Vita po šios replikos net neužbaigė savo raustą. Na taip, va. Geras. Nice. O, apie šiuo, Saulius net nurodytas įsimenu. Aš, sorry, aš biškį tavo praskipinsiu. Antanas su Evaldu. Buvimas nepopuliariu, išvaizda kūdikis sergantis gigantizmu, apkūnumas, panašumas į prastesnę Jėzaus versiją. Ne vienas iš mūsų nepanašus, bet... Evaldas buvo tada... Aš sakiau kažką. Čia tavo buvo ir sakymas apie Evaldą. Su Olegu Sarajevu. Kai klaida tiesiog. Implikuojama, kad Evaldas yra prastesnė jo versija šešėlis, nes Olegas daug populiaresnis ir subjektyviai sėkmingesnis. Sarajevas bombarduoja. Nes bijo NATO dėl tos serijos. Bet to iš dangaus. Pala, eikim į kitą sezoną. Kai apie mamą bus, ne? Kas čia? Čia Neda Zimantas su Laura bus, kai apie pizdą jau čia kažkas turėtų būti. Jo, aš dar noriu nueiti iki kito... Vandras sezonas pirmoja laida. Aš prieš Laura Vergūnaitė, Aidas Puglevičius, humoro klubo pradininkas. Taip, Laurinas Safas, socialinių tiklų žvaigždė. Laurinas Safas, nėra pavardės. Laurinas, jo... Šiais metais... Las Vaškevičius, šou verslo liūtas. Čia geržia, čia nepatyčios, čia Rose Battle. Patyčios būtų, jeigu aš dabar prieičiau prie žmogaus skliaustelėse, eina prie vieno žiūrovų ir sakyčiau, kurva su mėlynu džemperiu nahui ačkarikas. Jokie, kad ačkarikas su tai rašyta. Jeigu Emilis Jokūvas tai sakytų, čia yra raustai.
Čia užsiėmėme patyčiamis tikri profesionalai. Stonkus. Nice. Iš viso šitas stonkus vėl labiausiai kenčia. kur, žinai, tipo, čia yra kaip Bilbaro Bairis, kur, tipo, kur transkribuoja, tipo, teisme. Ja, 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 ja. O she said no. said, no. stonkus, kaip pasako. Iš konteksto, tokia, išėmė be video. Tomašas, prasta išvaizda, partnerė, narkotikai, tautybė, brūkšnelis Lenkas, formuojamas kaip nepritapilis. Ne Tomaš Rinkėvič, o Tomaš Mažabibėvič. Toks va, išrašytas. Antanas prieš Laurą. Deividas rausino Tomašo panelę, kad jinai yra išpampusi. Bandant būti panašiai į vyrą. Šis raustas priimtinas gan neįgiamai. Mažai kas ploja, jokį girdėti nedaug. Kai kurie sakė, buvau. Pirmintis sengi tavo bombinimas ir į bakalaurį įdedamas. Eik tu, nahui. Jis dati labai jokinga. Aš tikiuosi net transkribos, kurį aš prieš girmą libau, nes man kujovai sekis labai. Bet tau gerai sekis. Kažkur buvo... Gal tai bus. Ei, reikėtų Liliputą perskaityti, neperskaičiu. Tai gal būsiu, tai pažiūrėsim. Ne, bet tai yra prie tam sezone buvo. Ai. Nu, palauk. Matau, ne prie tam Liliputas. Ne? Pražia pijus. Nes mūsų buvo pa mano su Laura. Kaip pražia pijus. Ne? Pijus, lošimo problema, narkotikai, prasi santykiai, sumerginti. Čia apie Marką. Labai jaunas nesubrendęs. Markas, labai jaunas nesubrendęs, daug rausio apie tai, kad jis dar mokinukas, 14 metų reperis, bet visai vis dar mažai žinomas. Ne, mes buvom Lukiškėse. Mhm. Deividas Kristoforas, Pijus Markas. Bet man atrodo, mes buvom po mano ir Lauros, ne? Tuoj, palauk, žiūrėsim. Tai vaisime, kad mes buvom ketvirtam sezonį. Ai, tai bet galbūt nepaėmė tiesiog. Mūsų laidas galbūt nebuvo išėjus dar, aš nepamenu. Aš noriu paskaityti, ką būtų. Jau, žinai, vis tiek ėmė čia iš viešoro, kas įkeltė. Pirmą sezoną, ketvirtą. Nes ten aš buvau, aš prieš Evaldą buvau. Jo. Ir tada Andas, buvau prieš Evaldą, jo, Vito prieš Mantą. Jo, nėra galbūt. Prieš Visicką dar buvau kažkai vietoj. Galbūt mūsų... Galbūt per daug apie ilgą mes kėjom. Bet aš ne šiaip amazing, kiek... Darbo įdėta ir toks, žinai, tipo, aš galvočiau, kad jeigu rašo bakalaurinį apie Rose Battles, tai tipo, kad... Šitas labai jokingas yra. Iron Vytas prieš Simoną. Išvaizda, ryžos, spalvos, plaukai, nepatrauklumas, kūdumas ir žemas ūgis siejamas su ligotumu, panašumu į lavoną. Simai, tu ant tiek pyderės, kad pyzdamas savo bobą, tu prišykiai į pyzdą. Čia... Prasta reakcija. Ką tu geriau gali res bakalaurė? Aš noriu žiūrėti, kaip jis stovėjo, bet tipo stovėjo skaitydama šitą ir bandė apsiginti šitą dalyką. Aš noriu, kad ne šitą disertaciją. Ja, ja. Iš to, kaip mes ruošiamės raustams, tipo su visko. Kas neįeina į raustus. Matosi, kaip žmonės griebėsi už galvos, burnos, ovacijų nėra girdėti pavieniai šūksniai. Nu jo. Mantas prieš Airdą. Prasikomėdės sugebėjimai. Išvaizda, plikumas, didelis plaukotumas, vieni pavelti vokis, nosi, o Airdas ant veido palie mamos kūšė. Jokingas. Bet geresnis buvo to atsišaudimas, ir kur sakė, to mamos kūšė. Ai. Jo, šitas buvo geras. Aš ten prasai pasvaldžiu, aš nieko. Visi kačiokai yra kvaili. Airdas 12 žingsnių programų skaito kaip sporto programą, čia įtraukiamas žinomas kontekstas apie blaivybę siekintis alkoholinių sugretą elgesio programą. Matot? Aš pažiūrėjau plačiau. Laurinas prieš Remis Retro. Seni, visas pasapo straipą. Partnerė, kliaustelėse verta paminėti, kad Sigel viešas populiarus asmo. Dėl santykių su ja daugumą sužinojo apie sodaitį. Išvaizdą. Daug makijažo, pasileidęs gyvenimo būdas. Barakuda. Kita būsi partnerė Bunkė. Daug siejamas su sodaičių šeimininės situacijos partnerių kontekstu. Tas pats siejamas su krepšinio kontekstu. Jeigu sodaitis būtų personalus kašioras, jo užduotis komandai pagrindinė būtų gerus rebaunus nusim. Karočio bunkus įveda kamarį aikštelį, o sodaitis jau išnaudojo progą. Čia galima išvelgti ir moterio objektizavimą. Tiesiog komentaras. Kailumas, narkotikai, naudojant remio dainų žodžius prieš jį patį. Dėkinga, kad transkribavo ne taip, kaip turėjo atrodyti Bairis, o lygiai taip, kaip pasakė. Jo. Remis toks, jis primata tokį kietą gangsterį, tak žinai, kaip sudėta. Bet Remi, aš net aš esu daugiau sėdėjęs negu tu. Tu labai sėkmingas raustas, itin garsis visos salės savaitės. Čia tas raustas buvo ant tiek laikų ir vietų, tipo, nes dabar jau išmanės primiršo, žinai, kad... Jo. Tipo... Nu, tai mes įkvietėm ant piko jo. Šumas, tema, televizija, mantas, išvizofilija. Merginos, gerai einam dar paskutinę pažiūrėt. Antanas Elijas skirybos, lygos negalios, išvaizda, ploni. Jo, aš dar Lavrinovičių paskaityti. Jo, davai Lavrinovičius. Kaip analizuos Lavrinovičius.
Kšištofas ir Darišas. Panašumas į vienas kitą, nes dviniai. Kvailumas, išvaizda, nepatrauklumas, finansinė situacija, skolos VMI, kalbėjimas su akcentu. Darišas visiems pasakoja, kad mano pimpolas labai mažas, o jo labai didelis. Ir jis tikrai turi didelį pimpolą. Tik gaila, kad šiknoja. Labai sėkmingas publikai pateikęs raustas. Pizda. Gaila, kad šiknoja. Šeimyninė situacija, psichiniai sutrikimai, panašumas į gėjų. Čia atrodo, žinai, kaip tos KGB charakteristikos. Elijas, šeimyninė situacija, psichiniai sutrikimai, panašumas į gėjų. Viktoras prieš Marką, buvęs vairuotojas, prasta komiko karjera, išvaizda ilgas kaklas. Ai, tai čia ką naudojo? Jo, jo, jo. Čia apie Marką. Taip, taip, taip. Jo, tai Elijų čia apie Antano buvo. Taip, taip. Panašumas į gėjų. Apie Elija, prasta finansinė situacija, narkotikai, vienos akies neturėjimas, prasta sveikata, 16 kartų komoje. Aš nežinau, ar tinka prasta sveikata, čia tiesiog nėra sveikatos. Jo, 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 čia aš nesakyčiau prasta. Prasta sveikata, blemba, nežinau, čia man. Kokie yra dar tada laipsniai? Prasta sveikata, čia kai sergi kartą per metus, čia prasta sveikata. Mano yra prasta sveikata. Nu, tavo irgi jau biški perlipo. Bet žinai, kur yra mano prasta, nes aš susergu kartais, bet pas jo, pas Elė ten net nėra sveikatos. Tiesiog. Nėra, tušė. Ten, kur jeigu reikia kažką rašyti, kokia jūsų sveikata, tu paliekite. Jis niekada gyvenime nėra gavęs įvertinimo sveikas. Visą laiką, taip, kažkas. Visą laiką sako labas. Ja. Teisingai. Kšišrufas prieš Darišio, durnumas, krepšinio karjera, tautybė rusas. Ne. Jis yra abu lenkai. Jo. Broli, tu turi 4 vaikus, aš tau patarimą duosiu, kad vaikų nebūtų gandom norėkų sėdėti, o ne jo būt. Labai sėkmingas raustas. Gausi reakcija. Aš norėčiau, kad šita moteris, padarė, kad jinai kiekvienus mūsų raustus taip išrašytų. Mes galim ją nusisamdyti, kad jinai rašytų apie kiekvieną mūsų renginį šitą ir padarytų analizę mum. Manau, kad būtų labai sėkminga. Prieš tai išvizą nepatrūkumas, kreivi dantis. Ja, prodantė, tautybė rusas. Prodantė? Kas yra? Ai, kai tarp. Bet nevėra pasitikti. Ne, susitvarkė, ahujien dabar atrodo vyktis. Kaip gražiai parašyta, prodantė. Ja. Narkotikai, jo paties tautybė rusas. Galutinis publiko ovacijos laimėtojas Viktoras. Nuostabu. Aš labai tikiuosi, kad negavo 10, nes čia yra kvienas darbas. Čia yra žiauriai originalus darbas. Jo, jo. Įgavo gerai, bet negavo 10. Bet sakė, sorry, tai galbūt vien tik dėl to ir gavo mažiau, nes nėra susipažinę su daug. Bet ir negali rašyti, nes čia yra naujiena jiems. Nes, pavyzdžiui, yra daug, man nekart yra rašyti, ten rašau bakalaurinį apie humorą ir tokie, man tai atmestinai, tipo, nu, tiesiog, žinai, nu, ten pakomentuok apie stand-up, čia kaip pradėjo, žinai, blet, čia yra žiauriai. Turėsime, čia, žinai, čia mes dabar žvengiam iš to, nes jokingai išrašyti. Nes apie mūsų, nes čia mūsų. Nes čia yra tiesiog darbas tikslinis, kaip galima komediją susisteminti, atrodo. Bet pačiam darbė yra ten, turėsime, įdomių dalykų yra parašyta, kaip, tipo, raustai ten, tipo, yra neigiama daro, bet iš tikrųjų, kai tu jos patiki tai kitaip. Jeigu čia apačioj yra tiesiog, tipo, ką jinai naudojo darbam, tai reiškia, visi tie pavyzdžiai yra prašyti tekstą turėtų. Ne, taip. Čia yra ir neįrėmėsi kažką teoriją dar. Taip. Per teorinę prizmę dar. Labai gerai ten buvo pasakyta, žinai, kur, pavyzdžiui, raustai atveria tą terpę, kur tu gali tiesiai šviesiai, nu, tipo, pasakyti dalykus akis į akį, kur kitose laiduose tu to nesakytum, nes tiesiog nėra, jo, nes blogas kontekstas yra ir tada blogai priema, o čia yra visai kitas dalykas. Čia tas purge, kur vieną naktį per metus gali savo leisti. All those are illegal. Jo. Galėsim įmesti kontributi šitą darbą. Jeigu leistų. Į Patreoną. Patreoną, jo. Turėsime tikrai žiauri, fainai suskaičiau ir plemo. Turėsime, jūs net neįsivaizduot, kaip paglosto širdį, nes esu ne vieną intervą dajus, jaučiu tą ir irgi nežinau, ar suksleks taim susisiekė. Nieks nekalba su manim, ne. Jo, kur prašo užpildyti tam tikras anketas, arba taip atsakyti, žinai. Taip pat dėl darbo. Jo, dėl darbų, žinai, kas liečia su komedijos raustais. Pizė, žinokit, kaip smagu ir kaip fainai ir ypač jeigu jau naudojat. Tokius dalykus savo darbam ginti, tai tipo, wow. Kartais ne tik mes, bet ir jūs keliat komedijos lygį, o būtent šitais darbais, žinokit. Aš manau, kad mes galim padovanoti bilietų jai, ne, į Battles būsimus. Vairdas Bibio fotkį padovanos. Bilietų ir Bibio fotkį. Labai nebloga Bibio fotkį. Be savo veidą, tik Bibio. Nebūtų radimu, kad čia aš esu. Jo, tai aš manau, kad galim padovanoti porą bilietų jai į būsimus Rose Battles, tai kai išės podcastas, jeigu klausai, susisiek. Bet tik, jeigu pavyzdžiui, dar vieną darbą. Vedėjas paprašė.
rašo, kad žiūrovai atskirai paplotų kiekvieną iš trijų dalyvių ovacijų garsumų užfiksuotų decibelų matuoklių dalyvis, kuris sulaukia daugiausiai publikos ovacijų, tampa laimėtoju ir gauna piniginį prizą. Toks naujai įvestas apdovanojimas motyvuoja žmonės stengtis ir aktyviai dalyvauti po Westeros Battle laidose. Ir taip pat parodo, kad pati laida yra labiau struktūrizuota, išbaigta finansiškai stipresnė. Jelgi, bet čia ne mūsų išgalvojimas jie, tai šitai. Nei, kad ne, buvo pirmajame išradimas. Sezone. Oje, jau kritika prasideda. Čia nėra mūsų išradimas. Rose Battle'ai? Ne, Grėso Matoklis. Ai, Grėso Matoklis, ne. Ja, nes aš kad naujovė, žinai, tai tiesiog. Ne, naujovė prizas. Jo. Kuriant antrivą pavėsius Battle sezoną, pridusi ir tam skiria daugiau laiko pastangų finansų ir apgalvojo kiekvieną detalę, kad žiūrovams galėtų patikti patobulėjusi išbaigtą projektą. Vėdėjas, man tas Tonkus antrojo sezono pirmos laidos pradžia sakė. Šiais metais turime šiek tiek pasikeitimų, turime išdirbtą projektą ir norime visiems labai padėkoti, kurie prisidėjo prie to projekto išdirbimo. Absoliučiai taip. Ačiū jums visiems, kas mus remet, nes žinokit, jūs prisidėjot labai stipriai prie šito projekto. Ir labai labai stipriai prisidėsit prie Roast. Va taip, paprastai sėdėt, mes gaunam 2 eurus. O, viskas, jūs jau padėjot, pizda. Absoliučiai. Jūs net neįsivaizduojat. Blema, gal reikės paskaityti šitą darbą, kai skrysiu į barsą lėktuvę. Galėsit jūs, žinok, yra jokingų vietų, yra tokių, žinai, aišku, ta teorinė dalis. Aš tik apie save skaitysiu. Ctrl F, kislek, pažiūrėsim. Pala, čia yra dar kažkas. Vis dėlto esminė scenarijos struktūra abiejų sezonų tada buvo išlikyta tokia pati. Vedėjo pasisveikinimas, trumpas dalyvių pristatymas, komisijos pristatymas, taisyklių etapo pristatymas, pirmasis etapas, komisijos komentaras, reklaminis pavojas vaizdo įrašas. Antras etapas. Akivaizdžiai buvo negyvai renginio. Komisijos komentaras, reklaminis pavojas vaizdo įrašas. Trečias etapas, komisijos komentaras, laimėto išrinkimas. Va, prašau, leidžiamas sekantis pavės sukurtas reklaminis filmukas, jie niekada nesikartoja. Prašau. Šitą tu turi išimt ir siūst reklam tavem. Apie mus parašo darbą, tu matai. Mūsų reklamas nesikartoja, davai. Duokit pinigų. Westeros Battle buvo pradėta leisti 2023 metų balandžio 25 dieną. Šią dieną YouTube platformoje buvo patalpinta pirmoji laida. Nice. Wow. Pavyzdžiui, antrojo sezono pirmosios laidos metu jis kalbėjo, čia nepatyčios, čia PVSR's Battle, nu ir ten pato sako tašku. Nice. Taip. Nice. Smagu tikrai pamatyti šitą. Pasirinkimas, domenų rinkimo metodika. Aš palauk dar poveikis visuomeniai. Raustai kaip humoro dalis gali teigiamai paveikti žmonių gyvenimus, nepaisant jų kontroversiškumo. Geras humoras atpalaiduoja, ramina, bei padeda mažinti stresą, gerinti psichinę sveikatą. Aš niekad nepasitikiu, kai būna tokie mokslininkai, kur iš TikToko komentarų. Damasko moksliniam. Taip. Raustų bei kitokių humoro formų naudojimas leidžia atsipūsti nuo kasdieninių rūpesčių. Komiškas humoristinis bendravimas veikia kaip pertrauka nuo kasdieninės realybės rimtumo. Andersonas rašo. 20 metais šitą parašė. Man atrodo, Andersono knyga yra išleista viena apie... Bjaurius ančiukas, man atrodo. Taip. Ir 21 metais jis buvo jau gražus ančiukas. Pasikeitė. Pasikeitė. Kita knyga. Tai va, viskas, mes ne šiaip sau darim šitas dalykus. Mes mokslininkai. Dar vienas Rachmanas, Udinas ir Žydžinas. Seniai, Rachmanas, Udinas ir Žydžinas eina į Bareną. Čia. Ir pas... Polato draugelis. Jis sproksta Bareną. Ir Udinas Žiauskis, blėt, Udinas sproksta. Ai, ką. Ai va, taigi, kuomet žmogus raustą priima kaip tiesioginė kritika, nei išvelgdamas humoristinio užmojo, tai neigiamai paveikia jo emocinio būsiną. Prašau. Vaikai gali naudoti raustus ir taip pat į juos teigiamai reaguoti iš reikalo, siekdami išlaikyti gerą reputaciją bendrams. Čia jau problema yra. Visgi žmogui priimant raustą kaip išeidimą, tai gali turėti neigiamą psichologinių pasiekmių ar net lemti ilgalaikius charakterio pokyčius. Tyrimai rodo, kad pavyzdžiui, YouTube platformoje talpinami raustinimo vaizdo įrašai neigiamai paveikia žiūrovų jautrumą ir gebėjimą užjausti, bei skatina juos imituoti ir atkartoti žaidžiantį žodyną savo asmeninėme gyvenime. Šitas dalies nereikėjo skaityti. Bet žinai, kas yra? Aš tikriuosi, kad yra darbė prašyta mūsų pradinė eilutė kiekvieno raustų pradžiai. Jeigu jumis žaidžia toks turinys, išjunkit.
Ne, čia yra įrašyta šitas? Nu, aš mes esame įrašę šitą. Ai, nu jau, taip. Kad naudojama, tipo, leksika. Va, šia, dėl šios priežasties raustai negali būti kirdeniai priskirti nei gerai, nei blogai kategorijai, kadangi jų padariniai tiesiog ir individualiai priklauso nuo kiekvieno gavėjo interpretacijos. Ne tai, nuo mūsų. Aš neįkau, dėl to jos darbas galėjo būti nevertintas, tipo, gerai, nes... Jos nes nėra, nes primelavo, akivaizdžiai primelavo. Ja. Išvada yra tiesiog, kad, nu, ir taip ir taip būna. Ja. Bet čia, čia išvada jau buvo, ar ne? Nu, tipo, man atrodo, jo, ten... Ar ne išvada negalėtų turėtų būti darbo? Ar priekį ir plok yra? Ne, ne, išvados būna gale, bet... Literatūros sąrašas, pažiūrėjom, gal iš lietuviščių skaitė kažką, iš mūsų straipsnių. The European Journal of Human Research. Per internetą. Literatūros sąrašas Google, tiesiog bus pažiūrėjom. Žmogus skaitė knygą Gender Conflict Resolution in Nigerian and African American Stand-up Performances. Pizda. Žia, Anderson Roasting Ethics. Geras, jie tokia knyga. Internetą. Wow, geras. Aš jaučiu, jūs negal... Politeness in roasting when humor meets power. Aš žinau, kur gali mokslinis straipsnis gauti. Universitas Lambung, Mangrat, Bangangangang. In Indonesia. Čia iš tų pak, pak aziečių, žinai. Jeigu tipo šalis, kuri yra turėjęs genocidą, jį tipo gali. Jo, jie supranta apie, apie roastinimą. Jo. Chinese Journal of Clinical Psychology. Bet Anatomy of kaip, Humor. Kaip tai vadinasi tas, aš galiu persusiusti... Beje, skaičiau, roasting ethics. Čia, kad jau Čiaino paminėta, skaičiau dabar New York'e straipsnį apie stand-up'o sceną Kinijoj, tai jie, kiročia, turi, darydami ten specialus ar pasirodymus savo, jie turi priduoti cenzūros komitetui visą tekstą savo, jo. Ja, okay. Plasu, ir dar vienas, vat. Tyrime iš nagrinėjus laidusio transliuojamus raustus buvo pastebėta, jog dažniausiai yra pašipiama asmens išvaizda, kuriant įvairias šmaikščias asociacijas. Nepaisant to, kaip žmogus atrodė, laidos dalyviai gebėjo atrasti nors vieną savybę, kurią būtų galima pašipti. Tai taikliai atspindi dabartinių žmonių mentalitetą. Žmonės skiria vis daugiau laiko ir dėmesio socialiniams tinklams, kuriuose esamam turiniui yra keliami itin aukšti dažnai nepasiekiami standartai. Va, prašau. Nu, reikia parsisiųsti. Dėl ko? Mes. Dėl ko mes rausinam? Žiauriai jokinga. Absoliučiai, žiauriai geras. Na, jis nežinau apie tokį dalyką, man nereši nieko. Jo, man prašė, aš sakau, man visiškai užmiršau, vienu metu norėjau, bet tada vyko komandiruoti ir kažkur prisiminiau. Man tik savo rausus atsiunčia neįkingus kertai žmonės. O tu iš ten pat knygas vagi? Aš knygą nevagiu, aš tik mokinu straipsnį. Nes iš knygas yra, tu nori kažką paskaityti ir tu turi mokėti, pažiūrėjau, 5 eurų, tipo, aš neįkingus, ir tau galimai to straipsnį net nereikia. Aš kokį indišką mokslinį darbą, oho. Tai žinai. Ai, airdų indas nėra. Žmogus. Žmogus. Jam tiesiog dar viena valgymo priemonė iš jau. Imk ir daužyk, ar ne? Ja, bet straipsnis tikrai tikrai įdomus. Labai, labai malonu paskaityti. Spėjai, jau daug kas buvo apkalbėję, bet jūs žiūrėjot UTMA per transliaciją. Jo, jo, aš nusipirkau savo pirmą kartą sumokėjau žmonėm, nevagiau. Taip. Galėjau vok. Norėjai vok labiau? Ne, lagino man. Aš bėjau, priedu galvot, kad čia mano intiko, nes kiti žmonės reiškia, kad jiem nelagino niekas. Okay. Piškai bėjau, kad gal čia dėl mano šūdino internetą. Bet ant svarbiausių kovų, na, kai įdomiausiai buvo pradėjo, bet kaip strynė. Tai Maslobojevo kovos jau nebesužiūrėjau. Bet žinok, jisai 12 valandą jau pradėjo. Gali kardai įjungti, galėsim biškai... Šiaip renginys... Tikrai biškai buvo per ilgas, bet jisai, aš, pavyzdžiui, visą dieną laukiau, aš sėdėjau namie, aš sėgau, aš jo. Visą dieną laukiau, nes, pasme, achujenos kovos, bet aš nežinau, tipo, nu, čia bičiulius vienas kovoja propiso, bet, jo, bet, tipo, jo, per ilgas renginys, bet, žinai, čia yra, čia yra iš gero norėjimo, čia nėra tas, kad, tipo, iš blogo, jie tiesiog norės reikia, reikia džiaugtis, kad turim didelį kartą, tikrai, nu, bet, surinkti reikia žmonių tiek. Ir šiaip realiai visi tie lietuvių kovotai visi jie achujeni yra, taip, jo, visi žiauri geri kovotai yra. Nebuvo, nu, nėra, kad ten, pavyzdžiui, netgi žemiausiam kardė, nu, tipo, visi yra žiauri geri kovotai. Man tik, kas buvo, kad labai, labai trūko gerą komentavimą. Tai jeigu jūs komentavot kažkas ir klausot šitą, neįsižeiskit, čia nėra, nu, tais mes menšiai, kad jūs blogi žmonės, bet kas liečia jūsų komentavimą, nu, man, pavyzdžiui, žmogui neiš kovų ten pasaulyje panašiai tiek daug nesidominčių, man labai trūko. Pavyzdžiui, duosiu pavyzdį, Vytas Karosas su Danyla, kai kovoja. Ja. Jo, bet, ja. Tipo, prasideda kova, jau, nu, tipo, jau toje kovos, jis yra komentatoriai, ble, čia Karosas su Danyla kovoja, tai esmė, čia bus, turėtų būti labai įdomu. Jis toks, kodėl? Tu, aš noriu žinot daugiau. Ir jis toks, jo, jo, tai čia... Nu, kas šita, nežino Karosą, nežino
kovinio sporto. Jo, bet, seri, aš nežinau kovinio, aš dėl to įsijungiu. Šita kova vat, ilgai laukta ir įdomu. Du meistrai, pažiūrėsim. Aš nieko nežinau, vienas jaunas, kitas vyresnis, nu duokit man kažką. Ir būdavo, kad taip, aš nepamenu, ar tiksliai prie šitą kovą, pamenu, kad per tas populiaresnės kovas iš main kardo. Tai ką, ir prisėdo kova. Aha. Ne, aš ne, sakai, kažką duokit man kanojus. Atrodo, kad čia tie žmonės, kur voktą transliaciją komentuoja. Bliu, kaip viso. Davai, pasubinam, nes išjungsiu transliaciją. Ne, jo, išjungsiu. Jokinga, jo, kaip nes, nes, tipo, čia, paskutiniam kovom komentatoriai realiai buvo skirti tam, kad anonsintų, kad raundas prasidėjo. Aš žinau, tai. Irgi buvo jau. Žiūrėk, aš tikiu, nu bet, nežinau, gal galima, gal galima pamainyt, gal galima, nu, tipo, kažkokias zagatovkis turėt, kažką, tai... nu... Mes tik dabar žengiam. Aš suprantu, aš suprantu. Naują UFC. Bet aš noriu, kad čia būtų, čia irgi būtų ta riba, kur neatsipalaiduotų biški. Nes čia, aišku, yra žymiai didesnis upgrade'as po Jungle King'o, kur dirgstys reikia ir pato kovot eina. Nes komentuoja ten. Viršylą pato atsisėdo komentuoti irgi. Tai, žinai, čia aišku, kad didelis upgrade'as yra. Mes iš vis neturėtume apie Jungle King'ą kalbėti. Bet... Ne, tai čia, tu žiūrėk, upgrade'o nuo KOK. Nes, tipo, Jungle King'as buvo toks labiau, žinai... Bet nebuvo, kad KOK ten buvo profesionalų sporto komentatoriai. Ai, aš kaip Bushido rodo per teliką. Bendrai kalbūt apie visą renginį. Ne, bendrai tai jo, bet aš kalbu dabar tik apie komentavimą, ai, žinai. Tai aš norėčiau, žinai, aš kaip suprantu, žmonės ir komentavo, arba jie abu, arba bent vienas tikrai kovotojas yra, tai man atrodo, kad reikėtų pasisodinti ir kažkokį pro komentatorių, nu, kuris atneštų tų faktų, žinai, atneštų kažkokio, papasakotų backstory, nors jie nėra daug, bet tu gali pasidomėti ten, ką sakė, ką, kaip vyko jo kovos, kokie stiliai tam panašiai, nu, tipo, kad žmonėm, kur nėra iš vidaus būtų įdomu, žinai. Nes nu, man, pavyzdžiui, įdomu, kodėl Vito Karioso ir Danylos kova tokia didelė ir kažkai tokia importa, bet aš nieko nežinau, nes man žmonės toks sako, ble, čia bus įdomu. Duok man, duok domenų, nu, kodėl, žinai. Taip. Aš noriu, aš manau, kad bręsta tas ir galbūt ateity, tipo, bus daugiau. Žinai, dabar, tipo, reikia tokio... Tai dar neblogą darbą nepakankamai, tiesiog man to biški pritrūko bent jau man. Aš, pažiūrėjau, tipo, dėl teisėjų daug kas nurašė, žinai, aš jau dabar pakirė teisėjus, bet aš nežinau ten, nes daugiausiai tipo, dėmesio buvo Stebuliausko prieš Vikšraičio kovą. Dirkščio ir Narausko buvo. Ir, ne, bet tik kur, mano manimu, kur tikrai neteisėjavo, tai buvo Kalasiūno prieš Naujoką, nes tipo, nu, blev. Ten... Šituo aš nemačiau, man tada mes ant šitos įsijungiam tik tai ir ten vaikščiam, žinai, kol ten kalba, malų nešiojam, tai. Aš sakau, dėl panarauti, ten tipo, man tada šiandien lygiom turėjo baigtis mano manimu, nežinau, bet... Jo, labai sunku buvo nuspręsti. Nu, tipo, dėl, visiškai lygiai buvo. Nu, man tai buvo su Stebuliausku. Jo, nu, nes... Kur toks buvo, kur aš negalvoju, kad tipo, nu, tipo, turėjo atvirkščiai baigti, žinai. Bet ne. Bet kas vis tiek paėmė Matas automatas? Sukas, jis pralaimėjo. Jis pralaimėjo, jo, bet jis, ką turi minėjai, jis paėmė... savo išėjimu. Bet žinot, kas su juo yra, kad jisai tipo šiaip ahujanas švakas, jisai buvo visiškai, jam kažkas dabar čiui psichologiškai yra, nes jisai buvo visiškai žvėris. Atrodo, kitas žmogus ringė dabar. Nes tipo, nugalėjo rimkėnus ir nebežino, kurį pat. Jisai tipo visiškai buvo kitas kovotojas prieš porą metų. Taip pasme... Jis dar atsigavęs. Man Pulterežinską patiko matyti, nes Pulterežinskas, kol nenusiema maikės, jis kaip aš atėdau. Tai aš labai mėgstu, kur yra kovotojas, kur aš žiūriu ir... Ble, jis netrodo kaip kovotojas. Man patinka tokie žmonės. Bet šitie yra... Jis dar komekins. Aš dar... Ne, o, apie ką aš kalbu, aš apie Vlasevičių turėjau menį, ble, supainį. Aš apie Vlasevičių, kur kažkas ten kėlė, matėjo Lastauskas, sakės, kad tai Žirmūnų, jisai tipo... Tai labai, aš ir KOK mačiau, buvom kažkuriam. Labai patiko, jis ten apie tas spūrės pastovai pakalba, bet toks labai labai malonus, toks švelnus švakas, žinai, kai tu pamatai, kai jis eina daužytis, tu, o, ble, nikuja sėdėjo. Bet sen, žinai, va čia yra tas, kur duoda krislą žmonėms kaip tau, nes tipo, ne raumenis laimi kovoj. Ne, jis daug ką raumenų šiaip turi, jis labai raumeningas. Ne, jeigu tu esi labai užsikačialė, tai varžo ir tai stabdo. Jo, jeigu jis eitų tiesiog gatvį, nu, tai apsirengęs paprastai, ble, tu niekada nakui neatspėtum, kai jis kovotojas jie. Nieka. Aš spėčiu, kuris dirba, kur nors tas sonetą programuoti. Jo. Viena iš tų išgalvotų darbų su dviem štukam eurų alga. Jo. Ir penktadienį į miestą pajudėti į jų dažnai. Bet pažiūrėjau, sakau. Sibreninė tos firmos kuprinė. Jo. Arba su ta šveicariškų to, kur...
Taip, taip. Bet sako, pažiūrėjau, Kalasiūnas, nu, jokas šiaip aš abu, kokio vautai žinojau, seniau, sako, visai. Aš neatsimu, jo. Blema, bet, pasimai, ten, nu, taip, aš taip negalėjau suprasti, kaip tą kovą galėjo atiduoti tam, tipo, nors Kalasiūnas šiaip achujenas kovotas, jisai prieš tai nugalėjo Vitą Karosą, tai. Aš tik neatsimu, arba bet... ar Kalasiūną, ar, tipo, Jasiūnas su Tvietkaičium kažkuri iš šitų buvo kova, kur buvo, ne, kur buvo, žiau, ai, tai reiškia ne Tvietkaičius, nes buvo viena, kur, tipo, labai, labai, labai lygi, ir aš pamenu, mes su draugeliu žiūrėjom, ir aš sakau, ble, kaip nepavydžiu, nahui, teisėjom, nes čia yra ta kova, kur nesvarbu, kam tu atiduosi, kažkas sakys, kad ble, čia nesąmonė. Nu, nes kažkurį iš šitų pamenu labai lygiai buvo, tai jau čia gal Kalasiūno buvo. Jo, jo. Arba Stebuliauskas su Vikšreičiu, nes kažkokią kovą pamenu, kurią žiūrėjau, buvo labai, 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 labai lygiai. Lygiausia ir buvo Stebuliauskas su Vikšreičiu. Tai vat gal šitą tada. Blėsia. Nu, tikrai buvo Dirkščio ir Narausko lygi kovo. Nu, irgi tokie. Tarsime, aš, okei, okay, pirmam raude, Narauskas paėmė. Jo. Tikrai, bet, tikrai atlupo. Bet paskui jo. Buvo toks, kur toks, ble, ir vyksta ta vlogai ir gėrio kovo, kur tipo, ne, tik ir neblogis, ten tik buvo, neblogis. Ten buvo labai gerai, bet šiaip ir pasakė, vat, komentatoriai, ką paminėjo, kad jeigu jau reikės tipo spręsti įsijėm, tai tikrai bus panaudotas tas, kad labiau puolė Narauskas, dėl ko man tada ir laimėjo, nes Dirkštys, tipo, jisai pat ir sakė pats, kad sako, aš nežinau, kad duoda taškų už tai, kad tipo tu puolė, aš gyniau su taškavau kažką, aha. Bet panašu, kad jisai nusprendė tipo už iniciatyvą. Gal okay. Duot, nes tekstis gynės biškį daugiau. Taip, taip. Sikiausiai buvo... Krilavičius norėjo tiesiog užmušti. Taip, na, aš nesu. Bet taip jėkinga buvo, kai ten Rimkus nugenta arba nusisuka per šyknėms. Bet ta prasme, Krilavičius lupo taip. Jis matojo du įspėjimus gavo. Nes, nes jis norėjo versti, jis norėjo tik minus vieną? Ne, tai čia daug yra. Ne, jo, bet taip, man atrodo, kad jis gavo du kartus. Ne, jis gavo po reikimų ir tada minus. Nes jis norėjo nuversti visą laiką. Jo, jo, jo. Koja kiždo, koja kiždo. Ir tu matai, kad tiesiog Rimkus į laikratus. Čia mes galim taip kovot. Man Krilavičius atrodė kaip bičas, kuris tiesiog nori kuo stipriau į kriaušį mušti. Negalioja technikos. Seniai, bet tiesiog... jis visiškai pitbulis yra. Bet jis, tu esame, jo smūgį. Aš jį man tada irgi mačiau, kai buvo. Jis bičas yra iš viso iš dzido, atėjo į boksą, jį tipo MMA ir jis ten iškart jau tipo, ne, gerai varė. Tipo, tai va, šitoj kovai irgi buvo, kaip bišiai paminėjo komentatai, kad sako, nu va, matom tą dzido metimą, nes buvo numesi Rimkenzo. Bet jo, montras absoliučiai. Jo. Man yra vienas keistas dalykas, dėl ko visi kovotai biški raunusi prieš Moslobojo. Aš visiems sakau, tu Kuvaldos kličką gauni, ne šiaip su. Čia nėra taip, kad aš tavo būsiu Kuvaldo. Tu gauni. Tu nesusigalvoji savo tokį dalyką. Jisai tiesiog lietai tipo kovoja, žinai, atrodo. Ne, bet jo veitas, visi jie veitai. Bet jo smūgiai eina keurai rankas. Jis buvo nugalėjęs Pereira. Jo, ir tu durnas esi. Savo karjerai. Jo. Tai esu lesti tiesiog. Ja, man keista, kai ten dirstys, ar kas nors taip atidėlojimas, labai kovojam. Jo, kartu, tu nebesvai. Rimkenzo man sako, sakė kažkada. Dabar bus kažkada įdomi kovoja, tai Šalkovskis prieš Dirkstį bus. Ir aš, Šalkovskis geris, jisai irgi Sparta džymo. Visiškai montras, nako. Jisai, kai žiūrėjom KOK, kai irgi buvo atsisiminsi, tai jisai jie labai akingai buvo, nes aš jums pasakiau, kažkada su ryklio kostiumu, kai buvo atvaręs. Bet kaip smagu, pizda, ačiūs. Aš neatsimu, koks gabalas gero, ar Baby Shark, ar kažkoks gal kitas, bet buvo su pilnu ryklio kostiumu, kaip iš Sarp Sharko. Labai labai jėkinga buvo. Žiūrėt, matos, kad žmogus mėgsta pajokaut, tai visada malonu matyti tokius kovotojus, kur gali ir kovot, bet ir nepriema labai rimtai savęs ir tipo, smagu, kad aš šiaip šau padarė. Aš už Šalkovskį. Taip pat, jeigu dabar reikti rinktis, man aš prieš diržį. Žinai ko, nes jisai, tipo, jisai turi daug geresnių sparingo partnerius, jisai su Moslobojevu sparingė stovi kartu. Tipo, tai nu, Sparta Džymas gerai kovotojus paruošė. Aš manau, kad, pažiūrėjau, Dirkščiui reikėtų pakeisti Džymą, apskritai, tipo, jam bičiui reikėtų išvaryti. Aš nežinau jo situaciją, iš tikrųjų, ar Džymui nori priimti. Ne, kas, nu, jis Sparta Džymą tai gal nebelaisiu. Kas, kai, aš neįsivizduoju, va, reikėtų. Arba ten, nežinau, Otso Džymą. Ne, čia, nemakai kažtoj, bet... Tiesiog išvaryk, kur aš nežinau, tipo, jam reikėtų, man atrodo, biškai atribuoti, išvaryk. į Tailandą. Tai gerai, tipo, į Tailandą. Kai mes labai jau sakė apie Rimkenzo, transo bybį. Bet šiaip ta konferencija, tipo, žiūrėk, ne, mes galim sakyti, ką norim, tipo, nu, ten yra to marzaškumo, ten pas Maslabojimo, ten, nu, bahuriškumo, ta, žinai, bet yra jokinga, kai susninka hiparikai ir, tipo, tokia biškai lengvai homofobai, žinai, bahurai, kur bybį pasmokysi. Bet visi, ne, jokia bairio, sakyti, bybį. Bet, tipo, nu,
man taip, o ja, šitą ja, pydarę tu dabar ja. Atsiimsi. Dėl to man, tai dėl to, jo, jo, o va čia tu padarai klaidą pydarę. A, jo, jo, jo. O šitą tu padarai klaidą. Aha. Man dėl to labai akinga buvo. Bet rasme dirgstis teleportavo slogą. Jo, jo. Jisai buvo dingo, ir dingo taip, tame kadre. Ten Šinhano, nachui, prie danginimą. Visą tą tiesiog. Bet man dėl to labai akinga buvo, kai dirgstis treštokino tik tokią, kai ten vykšraitė ir visus tos kvietė kovot. Ir taip, kurie kėlė tą, kad... Kad jau nusuko, nu, aš nieko nesuprantu, ne, tai ateik paaiškinsiu. Ir taip, tau, kai nereikia, blėt, atsakinėti nieko, tu sėri jokį. Žiauriai. Bet čia, žinai, bet sako, tu gali nemėgti, nerimkėtų, ne, bet jie, blėt, jie taip... Kartais pataiko. Nu, Ir jėkinga. Ja, tarsime, gerai. Bet, jo, čia yra tas, ką aš jau norėjau pasakyti, kad, tipo, pavyzdžiui, Vytas Kierosas po kovos ten sakė, kad aš, tipo, naičiau, kad jūs žinotumėt daugiau, tipo, apie kovotojus, kad pamatytumėt jos, žinai, iš pagrebos, iš tos, ja. Tipo, grožio pusės. Kas yra, kas yra, okei, okay. Ir aš suprantu, kad tu sportuoji, tau čia didelis dalykas, tau čia nėra šau, čia tavo, žinai, gyvenimas, bet, nu, neparduoda bilietus, žinai. Tu turi arba rodyti žiauriai aukštą jau. Meistriškumą, jo, jo, jo. Bet ten turi, žinai, vienuolynę gyvent ir, daryti tos triukus. Ant piršto atsispaudimus pradėti. Galbūt nuskambės labai nepopuliariai, bet tai, ką daro dabar dirgstys, su Drinkenzo, visą šitą šūdą. Ne, tai jie daugiausiai parduo. Jo, ir būtent dabar dėl šito Lietuvos kovotojai turi normalias sąlygas, bet kovoti. Čia yra tiesos, kad jie atveda daug žmonių ir būtent tų žmonių, kurie reikia tokiem sportam, tų, kur nesidomi tiek daug kovom, nes jie dažniausiai ateina dėl to, kad nu parodykit man kažką, sumoka šaibas, tie, kas domis kovom, kas žiūri, kam įdomu, jie ir taip ateina. Ir taip tu iškeli iš populiarintą sportą. Tu pasakai istorijas, tu duodi backstorius. Kiekvienas kovotojas yra žvaigždė ir tau įdomu dėl konteksto. Taip, tau įdomu ir dėl to, tipo, kokie, kaip jo kovoja, bet pavyzdžiui, dabar irgi ten John Jones'o bus sugrįžimas, kur grįžtant, blė, seniai įdomu, aiškis, nesveikas yra, žmona mūšla ten girtas vairuoja, su ginklu vaikšta, bet tau įdomu, nes ten parašė tos visus klipukus, ten tau backstory, viską papasakoja ir tau parašė, tiesiog žiūrėjo. Jie daro labai viską kokybiškai profesionaliai. Taip, nieko nesakau čia blogai. Čia va tas ir yra įdomiausias dalykas. Ja, sorry, dar prisiminu, iš ko labai išvengiau aš, kai kalbėjo apie tas treneris, Misiūnas kalbėjo apie Stupaką ir Semenovo kovą šito apačioje. Ja. Ir tipo, jis yra to Semenovo treneris. Aha. Ir ten kažko užklausėjo ir jis tokį pisa, žinai, viešai. Sako, nu nežinau, ar truko laiko pasirašymai, sako, kelioriam tai laiko netruko jam, tipo, nes per, per pasirašymą išpizdina kažkur su pana ir treneris tokį visą per komp, ar kur tenais. Okay. Stupakas Argentinai šiaip dabar su Hitleriu. Jisai mirės. Užvaistas Stupakas. Aš sakau, kad čia yra praradimas, kad jis neina su Stupako gabalu, jokui tipo... Aha, galėtų panaudoti tikrai. Aš tik noriu padėkoti Rimkenzo už gabalą jo išėjimą, nes dabar Spotify prisidėjau. A, ne, ir kaip šoka. Toj, aš neatsimu pamiršau pavadinimą, bet toj paleisiu. Žinai, tipo... Šitas, toj, Milano. Mane, kas... Ah, tam, jo, jo. Tu nežinoji šitą? Aš žinoju, bet tiesiog nežinai, kad tu neklausai pamiršti. Ir tada nušazaminau ir pizdėjau į playlistą. Mane vienas dalykas nepatiko ir pasidirgsti, nu per ilgai eina. Aš suprantu, aš viską suprantu. Yeah. I get it, bet seniai... Tai man atrodo, ar Rimkenza, ar kas buvo iškovoto, kai irgi bandė aplink ringą eit, ir tas švakas, kai turi apžiūrėti, sako, neik jau, būk čia. Tai ir matys, kad kai dirgstys, tas švakas, kai patikina viską. Jau tą vazeliną laiką, jis jau tirps ant jo pirštų, nu jau tipo, davai, teik. Aš jau dar taip ir neklausiau viso pokalbio, ką su Paldimiko kalbėjo. Aš esu išsėvinęs Instagram'e, tik tokį, bet neklausiau dar. Ką jie ten kalbėjo? Ja, ir sako, ir lažybas numetė. Kiek, 200 eurų? Jo, davai. Ir prapisto dirbti. Jo, tai mačiau, kad ten atvežė centų. Geras Katlerio. Teisės dadu, blėt. Tiesiog Katleris jau buvo įpysęs, bet jisai ant... Bet smagu. Tam kiekį, kuris būtų bet kur kilinęs. Būtum tą Katlerį paėmęs, bet kurį šau. Katlerį, bet kuriai vietai, bet kada duok mikrafą, viskas. Tu turi gerą vakarną. Absoliučiai, tai labai smagu. Katleris, kad būtų komentatorius Utmos. Jie ten dar kažką kalbino, ar matau, gal kovotoje kažkokį, kuris sėdėjo, sportininkas buvo kažkoks dar, kur kalbėjo per transliaciją. Ir godo problemų, sėdi kažką, paklausė. Nu gerai.
O ten, tipo, atidirba, atidirba. Jo, o ten bičias iš UFC, man atrodo, tas tikrai. Jo, tas krikovo UFC. Einai ten kažką paklausė. Nu, tipo, aišku, jinai paklausė, kas nebuvo paruošta, bet jis labai akink, kai jinai užduodai tas toks negyvas pokalbis, kai užduodat, sako ir ta... Aha. tiesiog disosociacija pilna, tiesiog išjungia kadrą ir tada jau matos, kad gyvesnė, kai su kalderį kalbėti reikia, nes jau pažįsta ir smagiau žinai tai. Bet šiaip bendrai, žiūrėjau, smagiai buvo. Dar buvo jokinga, čia pažeminimas yra. Po kovos su Norausko Dirgstys ten žiūri nepatenkintas buvo. Pasiėmė piršinę, išspyrė nacho laukan, pasigavo atgal ringo, blė, atimėti. Ne, Norausko. Tiesiog Dirgstys išmetė nacho, išspyrė laukan piršinę, žinai, susinervinęs. Kažkas jo reno atgal ringo įmetė. Čia tok, žinai, bet kinga buvo, jei nemėgsi Dirgščio, tai sublokit Dirgstys tokį pisa. Blė, čia geras, jį. Geras, jį regalo. Tie musiškiai ten. Jo. Bet nes... Tipo, norėjo, nu, taip sakant, ir žaskiau, bet prašau, gal galima. Jo. Tai man viskai tas nepatiko dar, kad strigo transliaciją pasakau, čia gal mano internetą, bet visą laiką buvo, kad jį po užfrizina ir tada 3 sekundžių pasistumė. Ir mes tokie, blėt, dabar parodys, kaip atjungia ir nematysim kovos. Tai... Šiaip mane tas labai nustebino tas serbas, tas Svetkovič, nes jis jauna šiaip yra kuenas kovotojas. Tipo, bet jis ir laimėjo ten, ne kažkaip su pirštais. Tipo, ant kiek ten jis turi. Jo, milimetrovkė. Atrodo, tiek tai reikia kartais užtaikyti, tai žinai. Tai šiaip plema, nu, šiaip čia Lietuvoje tokio kardo nėra buvę. Nu, Vytas Kiroza dar su visą pareba labai viską zaibys, ten dievos kovų ir panašiai, bet jeigu įrodo labai iš toli, nepasakytum, kad 2-3 metai. Nes yra situacija, žinai, bet kova tai ahujena. Visgirdas turi jo šitą. Tai, nes taip dabar, kai žiūrėtų, atrodo, kad jie panašaus amžiaus yra. O Danilo 10 metų. O jam sakai, kad pas jo situacija yra. nes aš tave pažįstu, o jo ne. Šiaip Vitas turi brolį, tipo kovotoje, kuris yra anglis, daug talentingesnis, bet jis tipo nelabai, nu, bet jis gerai žaidimų žaidžia. Jis toks tipo, pasislėpęs, ne? Labai gerai programuoja. Nelabai jis ten stengiasi, ne, tipo tai. Ai kovotojas? Nu, jis tipo šiaip jau ir talentingas yra, bet jis nelabai kažkaip, man atrodo, rimtai. Kokią gitarą groja? Aš tik norėjau daugiau sužinoti tipo apie vat Kiroso Danilos kovą, bet pažiūrėjau, taip man patiko. Irgi labai fainai buvo, kad kai užsibaigė kova, labai, žinai, iš visų to dramos didelio burbulo, kur pasibaigė kova, atsisėdo, padėkojo viens kitam, paspaudė rankas, abu pakalbėjo, žinai, kur aš labai mėgstu matyti, kai baigės kova ir viens kitą ranką kelią yra būti, mes abu nugalėjom, žinai. Mano tai vienas mėgstamiausių video yra Danilos, atsimini, tu man ir atsinti, čia žiauris senai, kai jis buvo ar Bermakarė, kur su baltais džinsais, tipo, kai darė tą suktuką. Nežinau, gal aš esu mas, bet nežinau. Palango, ar kur apsirengęs per Bermakarė, tipo, ironiškai, žinai, ten sakinukis greičiai. Viškai marozas, baltas, white sensation. Ir jis tos tokius... Kaip vaidoto tie marozas. Jo, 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 Tai nice. Moteris dar kovojo, bet sorry, žinok, aš tikrai nespėjau Erlį prie Limsų pažiūrėti, mes buvom Jimmy Carrie ir pato skubėjom namo. Aš mačiau. Matėj? Ja. Na, pasakyk. Normaliai. Pasakyk, nu, tai gerai kova, negerai kova. Nu, lieta kova. Nu, nes mes labai skiriasi lygis, tu matai, kaip skiriasi biški netrasėjo, ne? Jis jo, nu, toks, tipo, jo, fainai buvo, nu, tipo, žiūri, cool, gražiai ten viskas. Absoliučiai, esmė, aš blogiau mušuot. Ką aš noriu pasakyti. Bet lyginant... Tu blogiau kitą moterį mušė. Aš tiesiog blogiau viską darau. Bet lyginant paskui lygius ir greičius, ta prasme, kur tu žiūri, toks matai, kur ten atrodo, kai sapnuosi. Mušies, kur tekš, kaip ir neskaipa, tipo, žinai. Nu, mėgstamiausia moterį, kuo buvo, kai buvo Jungle King ir tada kažkokia tiesiog random panatė ir įdavė tas piršinės gigantinės. Taip, jeigu yra iš arti kamerą, kai kovoja, tai normaliai atrodo, bet kai tipo, parodo atitolintą kamerą. Tiesiog, tiesiog yra maža pana labai ir reikia alkūnės pirštinės ir su tokiom rankom vaikšta. Taip, kaip animacinis personažas. Žinotame, dar kam yra problema su Lietuvoje, su kovos manais. Pas mus nėra daug gerų MMA kovotojų. Ir, pavyzdžiui... Nes mes neturim ringo, blėt. Jo. Man žiūri užpist atvarai MMA ir tu mušies, blėt, va, tipo, bokso ringe. Pas mus maitai, tavo, kiek boksas yra. Tavo koja iškrenta lauką, tavo nėra kur atsispirt, nes, tipo, labai varžo ta visą erdvė. Dabar tik įeina, tipo, visas džidžitų, tipo, visas imkinės, tipo, nu, už kokių 5 metų turėsim, bet ten turime. Nagrikalį, Kanišauskas, Švedijas, ten sportuoja. Kas įmnu, labai, tas pankreationas buvo populiarų labai pas mus seniau, bet dabar gal nėra. Ten kažkas, MMA, tipo, jo, kažkas kaip MMA. Reik šautome momentą, reik sarklijot. Bet, pavyzdžiui, Krilavičius ar Stebuliauskas yra tipo, MMA kovotojai ir jie turi kovoti kickboksą. Čia miškiai, žinai, yra jam sunkiau. Tipo, ai, stebulia... sakė, minėjo komentatai. Tai Stebuliauskas tada neįveikė tą Latviją, kur buvo, kur ten per 2 minutės užlaužė tiesiog.
Jo, tai jie yra įmami kovoti, jie turi varyti čia kovoti, jiems biškai sunku yra. Gal sunku, kad jis jame į Vilnių atvažiuos, nu vis tiek. Jo. Norėtus aplankyti. Bet dabar jiems jau nebe apsimoko. Ai, nu, pas rašistus nebent, nu jo. Bet jau jiems nebe apsimoko, viskas. Nu jo, teisingai. Jau man reiks važiuoti. Šiaip Kaune patogu, yra labai tik padomis jiems atvirti. Patogu ir smagu. Girdėjau, Meskinos OG pykstas, taip girdėjau. Aš girdėjau storiuose, kad pyksta Meskinos. Jo. Nes OG matau, kad žaidžia kompę kažką. Žinai, kad jį jo story, kai jis streamina kaip gamina ir Karolinos kirnai sėdi mašinai. Mūsų santykiai su OG blogi labai. Tu gerai, ble, seniai greičiau ir rausus pakėti. Jeigu jie išsiskiria, kažkurį vieną geriau rausus pakėti. Mums tik nauda. Jeigu jie išsiskiria, tai galbūt remis OG jau ateitų. Va, matai, gal jau turi bendrą. Nu, jau turėtų bendrą kažką. Jau. O tai kas ten yra? Nežinau, niekas. Tik sakė, mūsų santykiai vėl įprastoj vietoj šudinoj. Tai va tik tiek. Wow. Aš tai ne vieną. Jūdna, kai įprasta stadija yra šudina. Jo. Bet, bet jau žinai, jau buvo tas, kur dypa, nu, bet mums dabar svarbiausia mūsų vaiko būsena. Ir tas toks, it might be happening. Žinai, aš nežinau, kaip OG pasikeista situacija, jeigu mes kino, aš turiu meni gyvenimo kokybę. A, nu, manau, kad nelabai. Aš tiesiog žinau, kad turėtų išeiti geras albumas labai, jeigu jie išsiskis. Mes gausim gerą albumą tikrai. Arba gausim vieną prastą, bet tada žiauriai gerai. Neaišku, kaip pergyventas vienas. Jo. Tai manau, kad bet kokį atveju publika tik laimės. Nu, jiems sėkmėtų, ne kaip mes sakome. Laimės tas, kuris labiau myli. Jėsime, kaip susiklosti širdies. Start your engine! Jo, lečitas geras. Aš dabar žiūrėjau Netflix'e amerikiečių imtynių to apie Winston. Mr. McMahon, ne? Jo. Dar nepažiūrėjau. Nu, tipo... Kaip šiaip šiek tiek domiesi ten tas dalykai, šiek tiek žinai tu ir ten neina labai į jo visus nusikaltimus, o jis ten yra da chuja pridirbęs, ten moterį užlenkęs yra ne viena, tikriausiai ir pabučiavęs, tą turiu minį, ne užlenkęs, kad jinai jau būtų povelėna, ne, bet šiaip, tipo... Vidas Bergs yra moterį pabučiavęs, čia nusikaltimus? Nu, kada čia nusikaltimus? Ja, šiaip žiauriai įdomio dokumentiką, jeigu įdomu, šiaip kaip buvo vystomos amerikiečios imtynės, ten kur du kanalai, viens ant kito, tiesiog stumdo. WWF. Man jo, ten buvo ir dar buvo ten Raw. Tai Raw ir Smackdown'as, ne? Jo. Tai, paminat, kai mes buvom... Smackdown ketvirtadienys, Monday Night Raw. Kur senarė pasakė, bičiukas, kad jos tas giminaitis yra... Jo, žymus imtynininkas. Bernd kažkoksai... Jo. Tai va, tai šiaip žiūrį įdomu buvo. Mes pradėjom žiūrėti apie tuos Menendezus. Žiūrėjau, pežiūrėjau. Nu, tai nespoilink. O ką nespoilink? Tai mes dar tik į penktoj, šeštoj seriją gal. Tie tėvai? Patilėk, Gyvina. Jie dabar žinai, kur gyvena. Jie žinai, kur gyvena. Tu pakona. Vilniui, blėt. Didžioji gatvė turi po stadionų. Didžioji gatvė. Sudirkščių kovos. Kitoj kovoj. Ja, mes šitą perėjom žiūrėti. Mane labai užpisa, kad yra reenactmentas, o ne tikra dokumentika. Tai dabar paleido jau tikrą dokumentiką. A, okei, okay, čia bus įdomiau tada. Aš nekinčiai reenactmentai būna. Dėl to man ir Dameris nelabai patiko, nes... Aš žinau, kad tu vaidini, nachu, man neįdomu. Ne dėl to, kad aš nežinau, kad tu vaidini, bet aš žinau, labai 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 lengvai tai mėto į vieną pusę, į kitą pusę, ir toks nežinai, kur tiesa pasivaigęs ir realas toks. Jo, ir nes jie kai kur tipo išnaudoja elementus dėl dramos tiesiog, nes kai kur būna neaišku, tai jie dadeda nuo savęs. Jo. Tai fakt up yra. Dar vieną dalyką noriu. Aš... Žinot, mėgstu Reddit'e pasėdėti. Jo, aš dabar labai daug Reddit'e sėdžiu dėl kelionių, bet... Mačiau vieną tokį jokingą. Ar panos svoris vyram rimtai yra deal breakeris? Padiskutuokim. Tie, kurie šiaip nemėgstat moterų, tau reiks užsičiau dabar. Prašau, apeikite postą. Kšliak. Nuošėdžiai domina šitą temą, nes kiek pakalbų su draugiam, tai vienas didžiausių stabdžių einant į santykius kaip baimė. Gal patikslinimui kalbu apie labiau mid-size merginas, nieko asmeniško labiau stambesnėms, tiesiog teko artimoje aplinkoje girdėti situaciją, kai vyras turėjo kitokį figūros įsivaizdavimą po rūbais ir nesitikėjo minkštesnio pilvuko ir panašiai. Ar tai tikrai yra vienas iš dedamųjų faktorių nebūti su žmogumi, net jei ir traukiant vienas kitą iš asmenybės pusės. Ačiū už mintis. Lema, čia labai depends, ne? Jo, čia tiek daug dedamųjų yra. Labai daug dedamųjų yra. Bet gerai, yra vienas dabar dalykas. Apibrieškim, biškim. Apibrieškim. Ką jūs galvojate apie visus pandeksus ir taip toliau? Apie visas timpas, kur yra, tarkim, užsimauna panos, arba netgi vyrai, įpisa korsetus visokius.
Ir tu susitinki ir galvoji, o, čia yra vienas vaizdinys. Ai, kad taip, tai seniai makėjai, tas pats jį. Čia make-upas yra. Nu. Make-upas yra visiškai apgavystė. Aš manau, kad kartais ant šito dalyko pasimauja. Gali būt, bet nu, aš tai manau, kad esmė yra taip, ar svoris, arba tai čia priklauso, kiek to svorio, kokia yra situacija. Nu, pavyzdžiui, mes kalbėjom, kai komandiruotai buvom, ten buvo Laura su draugiam ir sako, kad taip, nu, dabar panas nemiegam visą naktį, kai visada, nu, sėdėjom ten. Jo, jo. Kartu ir buvo tas jauno bodu ir... Kislekas vienas tarp panų, jo, nemiegam panas. Ir buvo šiaip tubai vienas tarp panų, kai nemiegam panas. Prie toj komandiruoti. tai sėdėjom ir taip vienas stalas ten prie laužo kažkas sėdi. Mes sėdim čia prie negeriančių stalo. Ir sakau, taip, kiek gali čuvakas, taip, kokį padaryti? Neturėt pirštų. Ne, kiek nusikaltimą, kad taip dar jums būtų okei. Okay, ir nu yra tada tas, kad taip, okei, okay, ar aš jau draugauju su to čuvaku, ar mes tik susipažįstam. Nes jeigu tu draugauji su moterim, tai tie svorių pokyčiai pačiai, nu, taip, paibat yra. Nebent jau taip atsiranda tas, kas liečia tik moteris, bet ir vyrius, kai yra tipo, apsileidimas, kur tu jau lenki tipo, šimtą taip. Ir spaudi antrą šimtą, žinai, kur atrodo autostradai, gazą spaudi ir apsitrupinėvęs guli, žinai, tai jau toks lavonas biškiai. Žmogus visiškai neaktyvus, neprisižiūri. Jo, tai čia jau nėra tiek tipo, svorio klausimas, kiek tiesiog bendra apsileidimas, žinai. Taip. Tai tas galioja tiek vyriam, tiek moterim, bet jeigu tai yra tipo, tu žiūri į gatvę, kuris jau turi tam tikrą svorį, tai čia tiesiog žmogaus preferencijos yra. Absoliučiai. Taip, kur, o tai kas, tai taip, aš tau nepatinku, jeigu aš daugiau turiu svorio, jeigu man nepatinka, tai ne. Kai kam nepatinka, kažkas yra... Tai man va čia tas klausimas, kad o tai kodėl nenorit būti su manim, jeigu aš turėsiu, man nepatinka, sorry. Aš nesu Netflix'as ar žurnalas, kur turi ant viršelio dėtis, ko paprašo, man pokui. Jeigu man nepatinka, aš nenoriu. Dabar čia yra bandymas tiesiog priversti, tarkim, pamėgti, nu... Ja, čia tada žaidžiama kažkokia. Aš manau, kad čia žmonių noris tiesiog jaustis saugiau. Ir ja, bet nesaugiau. Bet, čia, ne, man atrodo, žinai, kas yra, man atrodo, yra dar tas... Tu mane turi mėgti dabar, nes tipo, tiesiog... Tipo, nes aš noriu atrodyti, kaip atrodo, aš jų tingiu eit su Čia yra labiau toksai pateisinamas kartais. Na, žinai, tai ieškai to pateisinimo ir toks, nu, blėt, ne, bet tai čia visą laiką tai buvo, sen. Jo. Absoliučiai, visą laiką tai buvo. Tas pats, kur yra, kur bičiai rašo, ei, kodėl to panos nori tik pinigų ir dar kažko. Ble, bet kad tu... Ble, nes ahujienai pinigai jie, tai esi turėjęs pinigų. Jeigu tu neturi kažkokio stabilumo ar šiaip tiesiog nieko neveikinti, tai nahui tai panai imta. Jo. Taip pažiūrėti tai, žinai, taip iš abiejų pusių. Taip, taip, bet kaip jis tais nusikaltimais, taip, jeigu tu turėjau antrą pusį, jis, žinai, ilgai dar gal, ir ten įvyks aš padaršo, kad nusikaltimą tu žiūrėjai visai kitaip, nei jeigu tai būna naujas žmogus, kuris jau ateina su tikstumu, žinai. O jeigu tik pradėjai deitinti, žinai, kur taip... Na, tai čia jau middle toks, žinai. Tarp pirmą ir antrą deitą padarė. Jo, kaip ir su ten galūnių netekimų, kur, žinai, išnekam taip. O su tais, kur ten rašė, ateinė pirmą deitą ir nusivilia, tai niekad neikite pirmą deitą ahujeniausiai savo. Iš karto žinot žmogui, kad turi trūkumų. Bet čia yra taip, neužsislėpkit. Prisigražina, nesikeikia, nebes danieko ir dabar ir gyvent, kad tu blėt. Čia kitas žmogus jie. Tarsime, šiek tiek turi duoti. Jo. Aišku, nereikia apsišykus. Žinai, kad taip, tiesiog... Galit būti lengvai šūdas, gali būti palestas trisikėlis ir atgal jai. Gali būti kreidelį ištraukti. Jo. Bet tai tiesiog, jeigu tu ateini ir tu nuo pat pirmo deito, čia iš bičių pusės, jeigu tu ten pradedi lepint, ir tu gali palepinti tik tais pirmus du mėnesius. Ir paskui toks nukrenta viskas. Nes, tai tokia... nes būna dažnai taip irgi sąjungia su kreipius. O vat, draugautam su manim, jeigu aš, pavyzdžiui, vat, 300 kilų sveičiu. Blet, visų pirma, kaip tu nuėjai iki šito? Čia klausimas. Jo. Čia yra... nes jeigu čia atsiranda kažkokia liga, neštumas, dar kažkokie dalykai, tai čia yra... čia skirtingi dalykai. Neštumas ir liga toj pačioj stulpelio pusėje. Ne, ką aš noriu pasakyti? Jo, ką aš noriu pasakyti, kad tai tipo, jau nelabai kontroliuojama, žinai, yra. Taip. Bet jeigu tu dajai iki to svorio labai daug valgydamas ir sėdėdamas namie, nu, atsiranda klausimų, žinai. Tai, nežinau, mes kaip tik mes su Gabrieliu, tipo, dabar labai džiugiuosi, kad pradėjo kartu su manim biškį klausyti, nes kol buvom turkiai vieš, bet Open Anthony paleidau ir tiesiog garsiai, nes nenorėjau užsidėsi klausyti, tai labai prižvengiam. Ir ten yra tas apie my... 6-300 pound life. Yeah. Ir ten tokia storia moteris labai. Ir taip apie ją reportažas. Ir
Ten jie prikolina iš vyro, kur vyras tipo, jai leidžia daug ją valgyti. Ir sako, nu šitas tipo, žmogus atmata, nes jis žino, kad nepaliks jo. Ir taip jinai privalgys to ir tiesiog bus su jam, žinai. Tai jis tipo, neša jai. Ir ten jai darė tipo, operacijas, dėjo žiedą ar kažką. Ir ten buvo toks indas gydytojas, kur matai, kad jisai tipo, nebando nieko sugarkautint. Ir ten, kai tau padarė tą operaciją, tu išvarė kažkiam laikui. Ir po to vis grįžti svorius pasitikrint. Ir jinai atvarė ir sako, nu įdomu, bet ar čia numečiau svorį, nes sako, va, man ir rūbėjo tokia laisvisnė viską uždipa. Jis sako, jūsų toks pats svoris, kas čia per huinę. Sako, žmonėm per dėk laiko krenta svoris po šitos operacijos. Lietuvos neverkt pradeda. Nu, bet jūsų gal svarstyklės blogai rauna. Ir tada jinai atvarė dar, po kažkiek laiko dar vieną kartą. Jis sako, blėt, atrodo, kad jis priaugo svorą. Tai taip jėkingi, nes jinai, taip, jinai namuose lovai būna. Taip. Ir taip, komikai, žinai, sako, kur seniai, jinai guli lovai, jinai negali nueit pasimti maisto, tu jai neši tą maistą, tu tiesiog nenešk ir natūraliai nevalgysi ir nukris, arba nešk žinai, mažiau. Kai tu turi tokį safe spotą, kur bičas turi psichologinį sutrikimą, šert savo bobą visą laiką, ir jam tiesiog stojas nuo to, jam riečias, kad jis tiesiog kiša ją tipo, vis daugiau. Nu, manau, kad, o jaučias irgi sauginės, ei, jam patinka tai daryti. Neturėtų jausti sauginės širdelė. Neturėtų jausti sauginės. Bet man yra keistas. Dar nelabai tuk-tuk, sakai. Jo, jo, vis mažiau. Tai aš manau, kad jo, tiesiog čia yra klausimas. Čia nereiškia, kad jums reikia turėti kažkokį svorį, būtinai. Taip. Norėtų, nes sveikas ir panašiai, bet kaip dažnai irgi tai sako, jeigu nėra stipriai overweight, tai svarbu yra, kaip tu jauties tipo, tas vidinis, žinai, jeigu tu, pavyzdžiui, nu, kad ir vaikštai daug ten panašiai, tai jis gali keistis ir paibat yra. Bet, man vienas geriausias bairių yra Lucy K, tipo, kur sako daktaras jam, you're cosmetically overweight. Sako, tipo, sako, ką tai reiškia? Sako, nu, jis atrodo, tipo... Jo, jo, tu jis atrodo hujovai, bet tau nekinkia. Jo. Tai, tai va, čia, va, čia, va čia panašiai yra, tai jum nereikia, žinai, kad ojo, tai aš dabar čia stresiu jau... Jum nereikia, bet jum blėt, nereikia blėt. Pamiršti to, kad nu, tu gyveni su kitu žmogu. Kad tu gyveni su kitu žmogum ir kad tas kitas žmogus irgi turi kažkokio tipo, norą. Bet, žinai, ir, jo, bet irgi čia priklauso, nes būna tikrai, būna ir čvakai, bet būna ir panus, kur ten, kur dypa, nu, aš tai noriu, kad taip atrodytų. Jo. Tai jo, tipo... Ir taip... Kur aš noriu kažkada metro 9, žinai, būtų. Čia net okay yra. Mes ir buvome sugebėti, pagalvom, kai, o jeigu vat, aš būsiu blandinė, kažkas sakau, nu, būtum, tai būtum, bet sakau, jeigu tu grįžtum namo iš kirpyklos visiškai plika, nu, aš paklausiu, kas jie. Žinai, kad, taip, šiandien, kad aš išeičiau su visais daiktais per tais. Tai buvo toks biškai, ką? Bet man įdomu, tai tada? Jo, bet man įdomu, kas nutiko, žinai. Kur, jeigu tu nusprendi perzidai iš plaukus, sakai, perzidai, jeigu tau gerai, tu gerai vidu jauties, kur, tipo... Mes kažkokį ten dalyką žiūrėjom, ai, mes, tipo, apie Smagurauską biškai šnekėjom, nes aš kartais jį pažiūrėjau. Lukas pamiršęs. Jo, kaip pasakai Smagurauskas, aš turėjau klausiausiai tokį Smagurauską, visiškai kažkoks, nežinau, krypi, kažkokį sutrikimą turėjo, kur neždavo spėlius į mokyklą ir gažindavo pakriauti visus vlėtimus. Okay. Aš tiškai galvoju apie daktarę Smagurauską. Ne, tai apie... Kaip Unikauskas. Gerai, apie pašėlusį Luką, apie insane Luką. Aš vis laikai pastebiu, kada jam vyksta varžybos, nes įdomu man yra tiesiog pažiūrėti jo pasikeitimą, žinai, ir aš kaip ugniau, žinai, užmatė. Ir ten, tipo, jinai nelabai ten... pripažįsta bodybuildinimo, tai kokia čia per nesąmonę. Man skaudėtų tokie raumenys. Ir aš nusipau, tai čia viskas ne, gerai tavo raumenys, man tai, man ne, aš tiesiog pažiūriu. Tipo, ir tipo, kažkaip paskui kalbom išėjai iš kalbos, sako, jeigu aš tipo, pradėčiau bodybuildinimo, tu kažką sakytum, sakau, nu ne. Nu, tipo, jeigu tu nori, nu, tipo, daryk tą. O tai kodėl tu man nieko nesakytum? Tu aš turėčiau. Aš tau turėčiau. Aš sakau, aš tau sakyčiau, jeigu tu šautum steros, tai tu didėtum į maksą. Žinai, tipo, bet jeigu tu darai tą bikini kategoriją, ar ten kokios yra, nu, ką žinau, jeigu nori pabandyti, pabandyk, žinai. Aš būsiu sakęs, jo, daryk, ką nori, bet jeigu tu jau ateini namo ir priešai, kad aš tau leišiu į nugarą kažką, blė, aš mes turėsim pokalbį, nachui. Tu manęs nemyli, tu manęs nesileisi. Ir žiūrėj, blė, neleisiu, žinok, Raidą, jo, jo. Aš nenoriu, kad turėtum klitą ir didesnį užbybį mano. Gal ne. Aš irgi to nenoriu, toksai yra jo. Nu, jūs neturėtumėt nustep, kad jeigu tu kardinaliai visiškai absoliučiai pasikyti, tai dabar aš noriu savo bybį. Blė, nu, aš tai nenoriu turėti panos su bybį. Dar šiaip kalbant apie tos rodis, aš vis matau, pavyzdžiui, ir kaip sąlyje, tipo, nu, blė, dabar jaunimas tikrai, var, tai pas mane vando, kad čia ir mūsų kolegos biškai prisideda prie šito, bet pisa, viską, kas pisa, papuola. Pisa, šeris, jo. Aš norėčiau, kad jiem gydytojas duotų tokią tabletę, kur labai agresiją padidintų, bet, tipo, dikaro atveju iš
išdaužkit stiklą ir agresijos piliulę suvalgykit. Bet žiūrėkit, atvaro, tipo, moksleiviai, ten paauglė atvaro, jie ten per porą mėnesių išsipučia, kaip bibi, žino, kas, per pusę metų, tipo, per keturį mėnesį. Tai jo, tai pažiūrėk, yra tas Sam Sulek. Nu ten irgi atvirom kortom bičas vara, žinai, viską ir jis ten žino savo tikslą, jis eina link jo ir jam gerai sekas, žinai, ir jam kai gerai sekas, jis tiesiog atrodo, kad viską daro teisingai. Bet žinai, kas yra, kad... Nu, jam ir yra viskas čia cool, bet jo, bet jeigu pimpukai, blėt, paaugliai, kurie dar 11 klasė 10 yra, jų dar niekas nėra susibalansavę ir išsivystę ir jie plus nežino savo karjeros galimybių iššauna, čia yra žiauri blogai. Mūsų tautai reikia eksperimentų, mes ieškom savo identitetą dabar. Gal jis bus ir jau meningi žmonės. Galim užauginti vieną kartą psichiškai stabių žmonių, tai ir nuo ten jau eit arau. Per vėlų. Tai išėjom iš tenai, žinai, ta darė Švedė, žiūrim, kur jie daėjo. Šiaip geras sprendimas. Eugenika, šiaip nieko modernioje, negerai. Bet dabar turim pabėgėlių krizę. Eugenika su Stapenko ryp, beje. Kas blogai yra grįžminti olimpinis atletas su Nobelio varetais? Kas blogai yra atsikratyti neįgalių žmonių? Ne, nu šitą akiai dabar keistai skamba, ne? Tu tą patį pasakė. Čia kaip raustas, jeigu iš ašai, tai ne, jų nereikia atsikratyti, tiesiog nereikia su jais daugis. Va dabar jau mes kažkur judam. Juk nieks nesvedinėjo. Tas aklas šiuos, kaip pas mus buvo, girdi labai gerai. Tai. Jis girdo, kaip į mašiną atsitrinkė man to. Jo, ir gerai girdi. Matak, linkėjimai, šaudautas. Bet man rokais mato jau. Kas jie tu turi, jis apgaudinėja, jam operacija. Aš pasakysiu dėl ko. Nes davė apie taką. Ne. Nes jo Instagram'e jis peržiūrė visus mano storių. Kam? Pirmas dalykas, kam? Antras gal dalykas. Gal jis turi kolegą, kurį pažiūrė, papasakom, antras dalykas, kai jis fotkina iš matančio žmogaus perspektyvos. Kur jisai įkelia, kur va, gražus vaizdas, miesto panorama. Jo, kur tipo... Dar proporcijas išlaikytas, žinai, visas. Būtų jėkingai, jeigu jis tėda tokį filtrą, kur ir nufotkintų, kaip jisai mato iš tikrųjų. Va, dabar, ne, bet žinai... Va, dabar jūsų New York'e ir matai 2% dangų. Okay, smart. Turėsime, per daug tikslios fotkės kaip matančio žmogaus. Nu, tipo, viskas džiugu, jeigu... Taip, jis mato ten kažkaip. Kažkas yra jo, bet... Aš girdėjau, kad jis nėra visiškai... Ne, jis nėra, mato jis... šviesą, jis mato, tipo... Mato šviesą. Aš nematau spalvų ten, man jį visi vienodi. Aisinau, ką yra. Gal reiks... Aš jį buvo prelimbinės iš tose, ar nedalyvavo jau? Nelamėjo. Buvo. Ai, buvo? Ai, okay. Bet dalyvavo? Jis nelamėjo medalį, bet jo. Buvo. Dalyvavo, okay. Nu, kiek aš mačiau, blėt, galvoju. Kiek tu matėjai? Togi tiesiog įmetėjai. Tai žodžiu, jo, taip pat tai su jaunimu tas yra, kad net nepagalvojęs, tai antiek, kai esu komedijai geras. Bairiai iš pasamų. Netyčia. Accidentally funny. Čia kur žinai per kašį. Kaip moteris. Per kašį pakečia, tipo, į aikštą, tipo, tame, per pertruką. Sen, mano mėgstamiausias moteris komikės bairis, kai nulipo nuo senos. Ne, kai iš nebegėdus kažkaip per paskelbėjimus apšylė ir ta pasakė, kad mano gimtadienis buvo, ar kad mano gimtadienis šiandien ir paplojo žmonės. Jis sako, o aš negalvau, kad čia punchlines. Čia, va čia yra peak of comedy. Okay. Kažką apie steroidus norėjai dar sakyti. Vaikai leidžiasi. Esu kalbėjęs, sako, oi, žiūrėk, man, bet aš du metai varau, tipo, man, jo, tau senia, tau 2 metų yra. Tu dar nejauti, žinai, tipo, nu, pizda, aš tiek metų degtinę gėriu, be nieko irgi nieko nebuvo. Ja, bet žinai, kitas dar dalykas, jeigu tu būtum gėręs tą degtinę, kur tiesiai iš miško nuo medžio tošės nugriebta, tu greičiau apaktum. Degtinės kokybė šiandien yra geresnė, tas pats steroidas yra. Tipo, seniau būdo jie prastesnė, šiandien jų yra geresnė kokybė. Faktas, tai nekeičia fakto, kad jeigu tu jos leisės, tau viskas bus zaivys, tau bus blogai, bet labiau ateity, žinai. Gal neižudysi šeimos. Ja, bet žinai, tu jaunas durnus toks, jie, fakt, man nieko nebus. Nėra žiauri zaivys, kad tipo jie leidžia. Bet... Žinai, kas blogiausia, kad man tai, jeigu tavo tokiem ankstiem amžiai taip išpams kūnas, jis sukris po to greičiau ir nėra taip. Ja, ne, kad tau supam, iš nukris kūnas tavo tiesiog vidiniai organai atsirašys. Sen, tavo tau organizmas... atsirašė, kur yra vidiniai organai, ką tu pasakai. Atsirašė išrinio. Išrinio. Tau atsirašė kaklo organas. Na. Čia tiesa. Saugo. Tai tau ne, kad tau atsirašė vidiniai organai, tau jie nebegamina cheminių medžiagų vidui. Ir tau reikia palaikyti vidinę chemiją kitais preparatais. Papildais tau tiesiog estrogenas speniuose kaupiasi ir bus labai negerai ir nefainai. Turėsiu tos smailius spenelius. Jo. Aš turiu juos biškį. Aš irgi turiu.
aš nepisu steroidų. What the fuck? Yeah, tai piskit bet kokį atvejį, bet atrodysiu tą chujenai. Nes aš turiu tos spenelis, bet pažiūrėkit, kaip aš atrodau. Kur kažkada buvo, manos, ar tu, ar Visickas su garšva šnekė, ir kažkas pasakė, kad man liūdna, ir aš pasakau, čia estrogenas kalba, ir išėjo. Kas seniai, čia man buvo, bet aš taip pat atvejimą, ir pas jau nebuvo per daug estrogeno. Taip, ten nuo saldomino, nuo kažko, ir garšva pamatė šito. Ir aš ten kažkur sakau, ne, ne, nuotikos, liūdnas, sakau. Sako, čia estrogenas kalba ir išėjo parūkytis. Panygiai, depresija. Garšva atsirado, kai toks one-liner, žmogus, kai pasako ir išeina tiesiog. Vieno. Dar su tokio savo takožą sėdė, čia estrogenas šneka. Žiūda, pareigūnas Dadūnas, no. Mėgstamiausias personažas. Arūnas Dadūnas, no. Geras, geras. Tai žodžiu, dar šimt taip panai, kur tą darbą parašė, tai aš, jeigu tu klausai, tai susisiek, padaugos porą biletų. Nes tik nesai, susisiek. What the fuck, blėt? Kas yra, aš blėt visiems atrašau normaliausiai, blėt maloniausiai, tu kur net netrašinėjai žmonėm, blėt nebendraujai, su moteriu, nako nekeidžia. Ir aš esu krypas, blėt, kuris per aukštis gauna pizdį už tai. Kas tinkiausia, kad ten netiesa, bet mes išgalvojom faktus. Tai visok parašyk, man, būtent man parašyk, blėt, parodysiu, kiek nesukrypas, blėt. Blėt, kaip... Tik piški pivę parodys mažai. Bet tas, kad kai Serafilo Karpio buvo susitikęs, sakė Serafilas, kad visą laiką aišinuosiu, kad nenacisi. Ne visą laiką, pradžiai, aš aupaininuosiu šito. Wow, labas, aš aidas nenacis. Ne, aš prisimenu. Aš nežinau, ką tu girdėjai apie mane. Yeah. Nes aš jam numečiau kitus raustus prie peržiūrėjau. Sakau, į ką tai ten nėra tiesa, žinai. Čia jokinga tiesiog. Aš dar turiu... Žinai, ką pagalvo žmogus. Aš dar turiu paskutinį bitą, bet labai trumpą matėt pasirodė Coldplay šitie impersonatoriai. Ir aš turiu tik tokį vieną, kurie kažkokiam fester kažkur tipo dainuoja. Nes aš negirdėjau iš... Blet, sveiki, dar negavau jūsų būto karšto vandens parodymų. Oi, tu nakučiu už rugsėjo mėnesį. Sorry, labai. Tai parodysiu. Yra, kur dainuoja. Coldplay Tribute. Taip. Paklausykit. Ne, dabar mumais. Pala, nu jis preklausyti, iškida iškinti šitą. Jo. Wow. Atrodo, kad aš dainuoju. Tu esi man kiek... Atrodo, kad bandė ir paskui kažkas gerkliai biškių užstrigo, bet turi dar biškių išdainuoti. An kiek žmonės yra neįgalus, kad ėjo į Coldplay Tribute koncertą? Bet žinai, kokia yra problema? Jie piso tos plakatus, kur didžiausiam raidėm Coldplay ir paskui tą mažytę Tribute Band. Ja, bet kažkurio momentu, kai tu perki bilietus, tu jau turi pamatyti, kad čia netiesa. Nes man buvo panašiai... Ja, bet tai už 2 eurų. Aš važiavau ir aš mačiau Pink Floyd plakatą. Aha. Ir aš toks, blėt, aš noriu Gilmore pamatyti. Ir tu tiesiog pažiūri žemiau. Matai, kad Tribute. Hiperbolė, bet 5 Tribute grupės. Jo. Ir pas mus dabar yra ta nauja mada, jau čia postų daug buvo Facebook'e, kad dabar visi Tribute Bandys važiavo vienu momentu į Lietuvą. Tai, nu, blėt, jeigu kažkas kas žinodamas, kad čia Tribute Band nuėjo, nu, užuojauta. Bet aš žinau, kad jis yra, pažiūrėjau, kur atvaro grupės tikros, jo. Bet su pasikeidusia sritim. Tai būna dažnai, bet tie seni bandai. Kvynai. Aš iš vis galvoju, kad Tribute Bandą gali kur tada, kai atlikėjai mirė yra. Kaip tu gali sukurti Tribute Bandą gyvos grupės? Egzistuojančiam bandui. Tribute Vat, kas čia per šūdas yra? Čia šiaip labai Marijono Mikitavičius Tribute Band. Aš jo gabalus dainuosiu dabar. Ir jo nuodis bičas jis jau dainuoja. Bet gal žinai, tipo... Mikitavičius, atsiprašau labai Marijono. Ką? Čia... Jis taip kalba. Ai. Jo, tai va, tai dėl šito... bet bent apsikabinti, malonu. Trečias kartas, viskas, išnaudojau. Garsas šitas, jo. Tai buvo jokingų žmonių, kur rašo, aš jaugiuosi, kad mano mama nemoka intikų naudotis, nes nusipirko bilietų. Bet tai gal jie tipo originaliem Coldplay, gal jie moka kažkiek. Ką jie ten suvenka, tipo, asmenu... Tai kiek suvenka, tiek dar dalį suvoka, žinai. Labai abejoju, nes
Nu, tipo, jie neturėtų iš ko mokėti ten. Nes ten buvo, manas, kur žmonės nusipirko bilis, sako, atvarom ir kažkaip labai daug vietos mašino aikšteliai. Ir sakom, jau čia kažkas ne taip, atvarom, ai, blečia. Jeigu tu perki Coldplay bilietus į areną ir tau nereikia laukti eiliai, čia jo. Jau yra geras... Sako, buvo žiūri blogas garsas, toks, negalvoju... Ne, čia jie taip skamba. Ne. Čia, čia ne arenos. Jie tik iš JBL kolonkės leido. Eik tu na. Jo, šiaip žiauri reikinga yra. Tai va, aš vis laik sakau galvojau, kad tik mirę atlikėjai gali būti, tu gali pasivadinti jų tributais. Nes jis, žinai, Frank Sinatra dar taip toliau, jo. Demo daro taip. Nes, nu, na. O ar žinojate įdomų faktą, kad to Coldplay vokalisto Martino prosenelis yra tas žmogus, kuris sugalvoja, nu, ar proprosinėlis. Skaičius sugalvoja. Kur persikinė laiką į žiemos ir vasaros. Ale? Tai niuhas, blėt, nu. Na, kur reikia. Prasme, čia aš dabar dar labiau nemėgstu. Aš dar labiau neįsiu tą grūtos. Ne, nežinau šito. Aš tik žinau apie Coldplay, kad tu negali sėdėti ir vienas klausyti jų, nes nusižudysi šitą, žinau. Nes jeigu tu sėdi vienas ir visok pasileidi savo porą dainų Coldplay, tu jau tau pizda jį. Tu turi būti veiksmė kažkokiam. Jo, tu negali vienas klausyti, turėtų būti disclaimeris, kad tau reikia būtinai kažkokio žmogaus, kam tu galėtum paskambinti ir jis atsilieptų. Blė, tokia depresyvi muzika pizda. Tai ką aš žinau? Ką aš irgi nežinau. Ne, aš neklauso Coldplay? Nu, aš klausau Coldplay, bet aš esu buvęs... Pagavo. Nu ir ką, ir ką. Ir kas nėra to bio burnoje turėjęs, ką? Mes kitak. Aš nesu. Gerai, tai šiandien baigiam. Baigiam, išskrendam į Barceloną penktadienį mes. Taip. Žvengsim, jokausim, vartosim alkoholį, gal suktynę kokią, nes nepasadins 20 metų į kalėjimą kaip Lietuvoj. Ir klausysim komiko užsieniečių. Viskas, čiau, čiau. Kurio baigės esam girdėję lietuviškai. Taip. Toks va toks. Toks va sutopimas. Isteriegas. Jo, tai ačiū, kad remet. Jump deep from Lithuania. Ačiū, kad remet. Ačiū, kad remsit. Jo. Raustu jau bus greitai. Jo, perikit į Patreon, į Patreon, ir Patreon. Ir perikit į Patreon platformą. Tik jau, Patreon. Tai mergaitį susisieks su manim. Ačiū kitaip, labai. Nes kitaip Airdo susisieks su tai, ar tu nelabai nori. Ačiū jums labai ir pasimatysime. Iki. Iki.